Arie Krishna. Hare Krishna. Thank you very much. Labai ačiū, kad atėjote. Thank you everyone that you came here. Aš tikrai nesitikėjau, kad jūsų tiek daug bus. I didn't expect that you're gonna be so much here. Čia Odeta, matote, su savo vyru padarė didžiulę šventę mums visiems. So Odeta, matote, and her husband made such a celebration here. Surinko žmonės iš jūsų pasaulio. You came here from all around the world. Ir aš tikiuosi, kad mūsų sutikimas jūsų širdyje paliks didžiulį pėdsaką, atneš daug džiaugsmo. And I hope that you're gonna remember this meeting, what you're gonna have today here. Jų gyvenimo prasme yra draugauti. Because the meaning of life is a friendship. Mes dažniausiai galvojam, kad gyvenimo prasme yra dirbti. We usually think that the meaning of life is to have a good job. Bet iš tikrųjų gyvenimo prasme yra draugauti, taip kaip šiandien mes čia sutikome. But actually it's relationship, that is the most important thing. Ir šito pasaulyje, kas sunkiausiai visiems išeina, tai draugauti. Niekas nebemoka draugauti. And the most difficult thing in this life, it's to keep this friendship. Va. Tai kai atsirado tokie žmonės, kaip Odeta su savo vyru, kurie priima į savo namus, tai tampa didžiulį džiaugsmą, duoda mums daug džiaugsmo susirinkti, pabūti kartu. So we can, when we can find such a people as Odeta Matic and her husband, so then we can, you know, enjoy, we can feel that friendship. Anksčiau buvo paprotys, visi žmonės kviesdavosi savo namus kažkokius tai svečius. Before was a tradition, is it right? That everyone was, you know, inviting each other in each other's house. It was normal, you know. Anksčiau žmonės bendraudavo, būdavo kaip patys didžiausi giminės, nežiūrint ar jie svetimi ar ger giminės, kai susirinkdavo. And it was normal, you know, people before they didn't think that this is my relatives or not. They was, you know, having communication, they was, you know, going to each other house and it was nice. Dabar šita tradicija praktiškai žlugusi. And now this tradition that, you know, this friendship that we visiting each other, it's finished. Ir va, kai atsirado tokie žmonės, kurie pakviečia į savo namus žmonės visus, tai mums visiems pasidaro labai gerą. But when we can find such a people as Odeta Mataji and her husband, then we can be so happy. So they invited us in their house. Tai didžiausias ačiū, didžiausias pagarba šitiems namams. So we are very thankful, big thank you for this house and for the Odeta Mataji and her husband. Mano vardas Ananta Radas. My name is Ananta Radas. Čia mano asistentė Anapainė Mataji. And this is my assistant Anapainė Devidasi. Aš turiu irgi žmoną. I have a wife. Jaishri. Jaishri Mataji. Jinai dabar yra Kazakstane. Now she is in Kazakhstan. Pas mano dvasinį mokytoją. She is visiting their spiritual master. Jo, Chaitanya Chandra Charan Prabhu. Yes, Chaitanya Chandra Charan Prabhu, this is his name. Aš esu iš Lietuvos. I am from Lithuania. Čia irgi daug žmonių iš Lietuvos. And here are many people from Lithuania as well. Bet žemė tokia dabar maža. But this world is so, you know, tiny, so small. Kad net nežiūrint tradicijų, papročių, tautybių, rasių, mes tapom labai artimi. We don't need to, you know, follow anymore some traditions or religion, whatever. We can be very close and very near each other. Aš labai laimingas esu, kad esu Amerikoje. I'm very happy at the moment when I can visit the USA. Man čia labai patinka. I like here. Yra daug pagarbos žmogui. I feel that it's a big respect for humanity, for people, you know, they respect each other. Yra laisvė žodžiui. And you have a free word here, you can speak, you know, whatever you feel, how do you feel. Amerika ta šalis, kur apgins kiekvieną savo gyventojų, kuris bebūtų. And the USA is a country that protects their nation, people, whatever they are in the world, any place they are, they protect. Čia graži gamta. It's very nice nature here. Visko yra daug, viskas platu ir viskas gražu. So it's very wide here, you know, big lands, big houses, everything so big. Tai duoda tokią laisvės pojūtį, plačias pažiūras. Yeah, and then you feel so free, you know, because everything is so big, so high. Aš keliauju po pasaulį. I'm traveling around the world. Skaitydamas paskaitas. And I'm giving a lectures. Apie žmogaus prigimtį. About human's nature. Apie laisvę nuo kompleksų. About how to become free of our complex. Is it complex that word? No. Inhibitions. How we can be free from inhibitions. Pasakau, kaip surasti laimę. And I'm telling how to find the happiness.
Kaip surasti ramybę? How to find ramybę? Peace. Jo. Kaip būti sveikam fiziniam šitam kūne? How to become healthy in this body? Kaip atsikratyti psichologinės įtampos? How to get free out of the mental pain. Mental pain, yeah. Ir kaip išmokti gyventi amžinai, nemirti? And how to become and how not to die and live forever. mes labiausiai visi bijome pasenti. Because we are scared so much to get old. Susirgti. To get sick. Ir numirti. And die. Tai mus labiausiai gazdina. And we scared of it so much. Ypač gazdina, kai mes jau viską turim. And especially we scared of it when we have, you know, the things around us created already. Kai yra žmona, vyras, vaikai, children, darbas, husband, good job, namai, good house, kai turi jau pinigų daug. When we have enough money, you know, in this life. Kai išmokstam jau vertinti, suprantam, kas yra viskas vertybės. And when we understand how to take, you know, things and how to, kaip čia priimti, kaip čia pasakyti. You know, we learn how to accept everyone and we just feel comfortable, start to feel comfortable in this life. Mums labai sunku palikti tą pasaulį, kai jau mes išmokstame gyventi. And then when we understand this and we have many material things, it's very difficult to think that I'm gonna leave everything. Tai aš ir mokau, kad mūsų gyvenimas neusibaigė šito gyvenimo, tai po mirties mes toliau gyvename. So what I'm doing, I'm trying to tell for people that with this body your life is not finished, that we carry on. Tai labai svarbus momentas mūsų gyvenime suvokti, kad mes gyvename amžinai. It's very important to understand that we believe that we live more than only in this body, in this life. Aš leidžiu žurnalą Vedos. I have a magazine that's called the Vedos. Esu to žurnalo vyriausias redaktorius. And I'm a editor. Yeah. Vedos tai reiškia žinios. Žinios. Veda, that's mean a knowledge. Žinios apie laimę. Knowledge about happiness. Žinios apie Dievą. A knowledge about God. Žinios apie mus. Knowledge about us. Žinios apie viską, kas ką tik mes galime matyti, girdėti, suprasti. And it's knowledge is about everything what we can hear, see or smell, everything what is around us. Aš rašau knygas. I write the books. Dabar išleidau jau dvi knygas. So I've got already two books. Šiuo metu rašau penkias knygas iš karto. But at the moment I write five books in the same moment. Viena knyga vadinasi kaip sukurti šeimą ir laimingai gyventi šeimoje. One book is it's called How Create Family and Live Happily There. Kita knyga vadinasi kaip pažinti save. Another book is How to Understand Yourself. Kita knyga apie moters savybės charakterio. Another book is about woman character. Kita apie vyro charakterio savybės. Another is about men's. Va, kita knyga kaip būti laimingam. And the last is how to become happy. Aš esu ajurvedos gydytojas. I am a ajurvedic doctor. Tai pas mane kiekvieną dieną konsultuojasi žmonės, kurie susiduria su įvairiom gyvenimo problemom. So I'm consulting many people and they come to me to speak about many different kind of problem that they got, that they, you know, have in all their life. Ir Ayurveda tai mokslas apie gyvenimą. And Ayurveda, this is a science about how to live in this world. Tai pirminė medicina pasaulyje. This is first medicine. Kuri išaiškina, kokia yra mūsų konstitucija. Kūno. And it explains Ayurveda, it explains what how kaip čia pasakyti? Doshas? Yeah, it's about doshas, but maybe no one understands, maybe not everyone. It's how our body is created, from what kind of elements our body has. Ayurveda moko kaip būti sveikam šitam gyvenime. Ayurveda teach us how to become healthy. Kaip palaikyti sveiką fizinį kūną. How to keep that body healthy. Proto ramybę. How to keep calm mind. Ir kaip gydytis, jeigu jau susirgam. And what you do when you get sick. Todėl pačioje pradžioje, kai mes čia atiname į šitą salę, pačioje pradžioje. So, firstly, when we come with, for example, here in this hall. Mes atėjom labai neramus. Firstly, we come very intense.
Mes ateinam su įvairiom mintim. And we come with everyone comes with each other, you know, some thoughts. Mes būnam nepažįstami. We don't know each other. No, todėl nežinom, kur pakliūnam. So we not really know what's gonna be here now. Todėl pradžioje mums būna neramu. So we feel, is it not intense? What we feel? Kind of lost. Anxious. Todėl visada pradžioje mes grojame. So that's why at the beginning we always sing. Ir giedame. And yeah, we're trying to sing. Reiškia, muzikos tas garsas. That sound. Ir giesmės garsas. And that, you know, music sound. Mus atjungia nuo nerimo, nuo to materialaus pasaulio. Takes us away from being anxious. Mhm. Tadas mes nurimstame. Then we become calm. Atsiduriam čia ir dabar. We then realize that we are here and now. Nes mūsų protas visada yra arba praeityje. Because our mind is always in the past. Arba galvoja kažką apie ateitį. Or in the future. Mes nemokame būti čia ir dabar. And we don't know how to be here. Todėl mes pradžioje grojame ir plojame, matyt. So at the beginning we always sing and clap. Kai žmogus ploja, when human clap, pradeda dirbti visi jo vidiniai organai. So inside the body all the organs start works. Jo. Kai mes giedame, when we start to sing that prayers, atsidaro visas mūsų vidinis pasaulis. The inner world opens. Mums nežinant išeina visos mūsų psichologinės šiukšlės. And from us all that, you know, mentality rubbish that go away. Jeigu žmogus pradeda gėduoti, when if person start to sing, pas jį nelieka įtampos. You know, he don't have anymore that intense. Nelieka baimės. He don't scare anymore. Nerimo. Or he don't worry. Jeigu kiekvienas mes giedotumėm kiekvieną dieną, if we could try to sing every day, mes niekada nesirgtumėm skydliaukės, šitos endokrininės liaukos, reiškia, neturėjome jokių problemų. We never would have any problems with thyroid. Va, jums reiktų kiekvieną dieną pagiedoti 10-15 minučių. So every day would be nice if we could have at least 10-15 minutes and we could sing some prayers. Jūs vis išmoktumėt kalbėti. And then people could learn how to speak. Išdėti savo mintis. They could know, you know, how to say proper sentences. Jūsų balsas paliktų švelnus, ramus, gražus. Your voice would be very nice, very quiet, very understandable. Ir niekada neturėtumėt šito centro sutrikimų. And you never would have any problem with that chakra. Tuo pradžioje mes pagėduojame Maha Mantra. So firstly we sing a Maha Mantra. Mantra, tai reiškia man yra protas. Mantra, man, it's mind, that meaning is mind. Tra, išlaisinimas. Tra, it's a... To release. Paleidimas. No, when you let it out. Jo. Tai kai gėdame Maha Mantra, tai mes išlaisinam, mes tampam laisvi, mūsų sąmonė gali pasklysti po visą visatą. So when we sing that this prayers Maha Mantra, we open our inner world and we can feel that we are free. Maha Mantra tai seniausia giesmė viso visatoje. This Maha Mantra is the oldest prayer in this world. Va šita mantra, kurią jūs giedojat, yra pats pirminis garsas visatoje. And this mantra is the first sound of this world. Mūsų visata sukurta prieš 155 trilijonus ir 20 milijardų metų. Visata. That's a lot of numbers. That's a lot of numbers. It's like, po pirmas koks skaičius, 155. 155 trilijonų. Trillions. Ir dar 20 milijardų. And 20 millions more. A year ago our world created. Žinote, jūs jau užmiršę, kad jūs jau egzistuojate ir aš nuo pat pradžios visatos sukūrimo. And you actually forgot, but you are existing here from the beginning. Mūsų visata egzistuoja 311 trilijonų 40 milijardų metų. Visata. Our world exists 311 trilijonų 40 milijardų. 40 million? Billion. Milijardų. Milijardų. Milijard year. 311 trilijonų 40 milijardų metų. So that's long how this our world. Ir mes šitoje visatoje gyvename jau 155 trilijonus. And we are living here 155 trillions year as a soul. Mes gyvename kaip sielos.
We are living here as a soul, not a body. Va, mes esame amžinos dvasinės būtybės. We are spiritual beings. No. Mums tai labai sunku suprasti. It's very difficult to understand. Nes mes visi galvojame, kad esame šitie kūnai. Because we think that we are these bodies. Visi galvoja, kad jis yra moteris. Everyone thinks that I am woman. Vyras. Man. Man 50 metų. I'm 50 years old. 20 metų. 20 years 30 old. 30 years old. 5 years old. 80 metų. 80 years old. Aš amerikietis. I'm American. Aš lietuvis. I'm Lithuanian. Aš prancūzas. I'm French. Aš juodaodis. I'm black man. Aš baltaodis. I'm white man. Aš geltonodis. I'm yellow man. Aš turtingas. I'm rich. Aš vargšas. I'm poor man. Aš prezidentas. I'm president. Aš muzikantas. I'm musician. Aš mama. I'm mother. Aš tėtis. I'm father. Aš vaikas. I'm children. Aš sūnus. I'm son, I'm daughter. Bet visa tai melas. But this is a lie, everything. It's a lie. Tai tik labai laikina. This is very temporary. Tai tiek, kiek mes gyvename tame kūne, mes esame tuo, ką aš išvardinau. As long as we live in this body, yes, this is what we just said. Labai laikina. Kiek mes gyvename? 20, 30, 50, 100 metų mes to būname, va tuo. It's very temporary. Until we have this body, we are what Prabhu said that now. Until we have this. Ir ateina mirtis. And then death comes. Mes išskrendam. And we go out. From this body, we go out. Tai nereiškia, kad mes nustojame gyventi toliau. And it doesn't mean that we stop to exist. Mes gyvename toliau. We carry on to living. Siela nei gimsta, nei miršta. Soul is never born or died. Kūnas yra laikinas, taip. Yes, this body, it's temporary. Šiandien aš norėčiau jūs išmokyti ir kad jūs suprastumėt, kad jūs esate amžini, tai būtų pati didžiausia dovana, kurią aš galėčiau jums padovanoti. Today I would like to speak and I would like to give you a present that maybe you could understand that you can live forever. Jeigu šiandien jūs suprasite, kad jūs amžini. And if today you will understand that you, kaip yra amžini? Forever. That you can live forever. Jūs nebebijosite sirgti. You're not gonna be scared to get sick. Senti. That you are going to get old. Ir mirti. Or to die. Nes jūs žinosite, kad po šito gyvenimo yra tolimesnis gyvenimas. Because you will understand that after this life, the next one coming. Mes viduje jaučiame, kad amžinai gyvename. Inside, we feel actually that we live after this body. Tačiau vis tiek mes esame neramus, žiūrėdami tą kūną, kaip jis sensta. But until you know, we look in this body, it's very, we get very, how to say, intense, is it okay that intense, word? Intense, anxious. Intense or anxious, because we feel that this body is changing. Vedos sakom. And Vedas saying about it. Mes esame labai labai maži. We, Vedas saying that we are very very small. Tikrai mes. Truly. Aš kaip siela. Me as a soul. Pirmiausiai, aš esu nematerialus. Firstly, I'm not material. Aš esu dvasinė būtybė. I'm a spiritual being. Kaip, jeigu žinot, yra prožektorius, ten įsideda elementas. Do you know there is a lighter? Lighter? Flashlight. Flashlight, yeah. Do you know it's a flashlight? Flashlight has a battery. Yeah. Va. Prožektorius šviečia tol, kol yra ten elementas. And this flashlight has a light until there is a battery inside it. Tačiau prožektorius nešviečia, kai elementas išsenka. But when we take out this battery, the flashlight, it's not gonna work. Arba kai išimam elementą iš prožektoriaus. And or for example, we take out the battery, the flashlight, it doesn't work. Tai įsivaizduokite, šitas kūnas yra didžiulis prožektorius. So you now can imagine that this body is a flashlight. Tas kūnas gyvas, kol aš esu čia. And this body is live until I am here. Mums labai baugu kalbėti apie gyvenimą ir mirtį, nes mes labiausiai ir bijome mirti. It's very scary to talk about life and death because we scared to die. Mus tai labiausiai gazdina. No, we are very scared about it. Nes mirtis yra nežinomybė. Because we don't know what's gonna happen when we will die. Todėl, kai ateina kažkokios aplinkybės, mes jaučiame šalia, kad tai yra pavojus gyvybei, mes labai pradam bijoti. And for example, if we feel that, you know, there is a, how to say, danger for our life, we scare very, very much. Jūs turbūt visi susidūrėt tokią baimę, kad galiu mirti. You probably had this feeling, oh my God, maybe I will die. Aš kai skrendu lėktuvu.
For example, when I got fly, you know. O man tenka labai dažnai skraidyti. And I'm flying very much. Labai, Europa, Azija, Amerika. Through the Europe and Asia and all around the world. Kai lėktuvas pakliūna į oro duobę. And when the plane got in what? Then you know, yes, ir kai žmonės pradeda cipti. And then people start to scream. Ir šaukti. Yeah, scream, they start to scream. Aš pasimu džiavo maldą ir šaukiu, Hare Krishna, Hare Krishna. I doing like this. Ir galvoju, kris lėktuvas ar ne kris. And then I start to think, oh, we're gonna fall down or not this time. O, žiūriu, nekrenta, o, gerai. And then if we're not gonna go any down, no, so it's okay, safe. Praeitais metais aš su žmona važiavau autostradoje Lietuvoje. Last year, me and my wife, we was going on the motorway. Aš važiuoju labai greitai. I was driving very fast. Taip greitai, kiek mašina važiuoja. So fast, as much as car could go, I was going like this. Nes tu laukia ten žmonės. I was kind of late and people was waiting, so I was in a rush so much. Ir mes važiavom su mašina. And I was driving the car. Čia buvo džipas, Mercedes'as. It was a jeep, Mercedes. Žmonos mašina. Yes, it was car of my wife. Aš vairavau. I was driving. Jinai miegojo. She was sleeping like this. Va. Ir buvo didžiulė audra. And there was storm happening. Lijo labai. It was rainy so much. Buvo štormas. Yeah, well, there was a storm. Ir kelias buvo pasidengęs vandeniu, gal toks sluoksnis. And in that motorway the water was like this, in a lot of. Bet aš labai skubėjau, nes turėjo būti susitikimas. But I was in rush because I had a meeting. Aš galvoju, gera mašina, geros padangos. And I thought, you know, good car, good wheels. Aš galvoju, kas gali atsitikti. What's gonna happen? Mane du kartus sumėtė. And two times the car went like this, you know. Ir ten širdie girdžiu, kad antrą nuimk gazą. And I hear in my car that the voice saying, Anantara, please get a little bit, you know, quiet. Nes gali įvykti avarija. Because the crash gonna happen. Ir žiūrėjau, nieko nebus. But I was thinking, no, nothing gonna happen. Ir žiūrėjau, per veidrodėlį atvažiuoju kitą mašiną. And I looked through my mirror that another car is going. Didžiuliu greičiu. And she was going even more fast than I am going. Aš žiūrėjau, koks beprotis gali už mane greičiau važiuoti. And I was thinking, what a crazy man is going more fast than me. Jau aš beprotis. Jau me, I am crazy. O čia dar greičiau važiuoju. But this is even more crazy. Ir aš pasitraukiu iš antros juostos į pirmą. And then I move from, you know, from one line to another. Ir jis kaip mane aplenkė. And he passed, how to say that, passed me. Jis pradėjo verstis. And he started to do like this, you know, car just. Jis jį užnešė ir jis pradėjo priešais mane verstis. And he started, the car started to go like this. Aš žiūriu, jis verčiasi. And I see this view in front of me. Aš ant stabdžių. And I put the... Kad neatsitrenčiau į jį. And I start. Ir pradėjau aš verstis. And then me start to do the same with the car. Jis verčiasi ir aš verčiuosi. So we are going both cars like this going. Aš nežinau, kiek kartų verčiausi, gal 50, gal 100, nes tai buvo pakalinė. I don't know how many times we, you know, was rolling like this, it was many, many, many times. Man tas laikas paliko visą amžinybę. And that time, until the car was going like this, it became as amžinybė. Forever. Like forever. Oh. Lasting forever. Yeah, it was lasting forever, that moment. Aš galvoju. And I was thinking. Ar aš būsiu invalidas? Am I going to become... Ar aš žūsiu? Or maybe I'm going to die? Kas bus žmonai? What's gonna happen to my wife? Ar aš ją nužudysiu? Maybe I'm gonna kill her in this moment. Ar nebus invalidė? Maybe she gonna be disabled now. Pagaliau aš galvoju, kada tai baigsiu verstis? And actually I started, when it's gonna stop. Nes laikas įsitempia. Because that time period starts to be so long. Pasirodo, tu turi laiko pagalvoti apie viską. So actually you have in this short moment you have time to think many things. Ir galiausiai mašina atsistojo ant ratų. And then the car stopped and it's, you know, it's on the wheels, stopped on the wheels. Aš sėdžiu. I was sitting like this. Rankose džiapa, va šitie karoliukai. And japa is in my hand. Variklis veikia. The engine is working. Yeah. Žmona atsibūdus irgi sėdi. Wife woke up. Aš ją pažadinau. Well, I woke up her. Priverčiausi. And then I was doing like this.
Sakau, ar viskas gerai? I asked her, are you fine? O, sako, viskas gerai. Yeah, she said, I'm fine, I'm okay. Aš irgi sakau, viskas gerai. I said, for me as well, I look fine. Aš išlipu iš mašinos. I get out of my car. Čia bėga visi žmonės prie mašinos. Many people come around, you know. Ten stovi kita mašina, kuri prieš mane vertėsi. And there is another car in front of me. Ten durelės atidarytos vairuotojo. The doors opened. Ir ten guli žmogus. And person was lying like this on the ground. Aš supratau, kad jis gyvas. But and I understood that he is alive, he's okay. Nes jis išlipo ir atsigulė. Because he went out of his car and he just lay down on the floor, on the ground. Aš einu prie jo. I'm coming to him. Ir klausiu, ar jūs gyvas? And I'm asking, are you okay, are you alive? O, sako, gyvas. Yeah, yeah, he said, it's okay, I'm good. Tada aš supratau, kad mus nuo mirties skiria akimirka. And in that moment I realized that our how to say that? The only thing separating us is a moment. Jo, kad mes bet kurią minutę galime palikti šitą kūną. That in every second we can leave this body. Kad labai svarbu suprasti, kas yra gyvenimas ir kas yra mirtis. And it's very important to understand what is life and what is death. Tai va, Vedos sako, kad mes esame labai maži. So, Veda saying that we are very small. Mes esame 10,000 kartų mažesni už plauko galiuko dalį. Who can say it? Matadžiu, you can maybe... 10,000 kartų. 10,000 times smaller than the tip of your hair. Už plauko galiuko dalį. Mūsų negali nepamatyti niekas net per mikroskopą. We are not viewable even using the microscope, isn't it? Nes... Siela jinai neturi materijos. Because the soul it doesn't has that material. Mes nematerialūs. We are not material. Mūsų negali pasverti, mes neturim svorio. We don't have any weight. Jūs galite įsivaizduoti, neturim svorio. Can you imagine? We don't have any weight. Mūsų niekas negali pačiupinėti. No one can touch us. Niekas negali pamatyti. And no one can see. Tačiau mes esame. But we are. Va. Mes esame kaip atomai, mažesni, net siela randasi atome. We are like atom. Atom is so small. Even in atom there is a soul. Štai kokie mes galingi. So you can imagine how powerful we are. Mes nei gimstame, nei mirštame. We never born, we never die. Mes amžinai egzistuojame. We exist forever. Ir gyvenimas po gyvenimo mes keliaujame iš kūno į kūną. But life by life we are moving from one body to another body, to one body to another body. Keliaudami po tos kūnus, and traveling like this, mes mokomės tik vieno. We learning only one thing. Mes mokomės mylėti. We learning how to love. Mes norime, kad mus mylėtų. We want that someone would love us. Mylėti tai reiškia, kad aš būčiau kažkam reikalingas. Love means that I want to be kad būčiau reikalingas. Reikalingas būčiau. Kad kažkam būčiau reikalingas. Yeah, I would be needed. Mes norim kiekvieną akimirką būti kažkiem reikalingai. We want that we would be need for someone. Jeigu mes tampame kažkam nebereikalingi. If we feel that we are not important for someone. Mes tampame vieniši. We start to feel lonely. Pas mus ateina apatija. Then apatija? Apatija? Depresija. Depression comes. Depresija ateina. Ateina vienatvė. Then we feel lonely. Mes blogai jaučiamės. We don't feel good. Mes jaučiamės niekam nereikalingi. We feel that, you know, no one need us. Mes norim numirti. And in this moment we just wanna die. Mes norim išnykti. We want, you know, disappear. Mes norim ištirpti. Yeah, we wanna disappear. Mes nenorim būti. We don't want to exist. Nes būti vienam yra labai baisu. Because be alone, be lonely, it's very, very scary. O mes norim, kad mes kažkam būtumėm reikalingi, kad mūsų kažkas mylėtų. We want that we would be important for someone. Ir mes patys norim kažką mylėti. And we as well want to love someone. Mylėti tai reiškia kažką globoti. To love someone, that means to take care of someone. Globoti tai reiškia kažko rūpintis. A? Globoti reiškia kažko rūpintis. To take care. Problem. To take care, that means, I don't know, to take care, that means that you know. Tai tiesiog angliškai taip pat žino trumpėmis. So, to love someone, that means that you, every day you care about someone, you know?
Tai mes keliaujame iš gyvenimo po gyvenimo. That's how we are traveling from one life to another life. Ieškodami meilės santykių. And we're searching for this relationship of love. Žmogaus gyvenimo uždavinys. The human being goal is. Išmokti mylėti. The goal is to learn how to love. Nėra gražesnio žodžio už žodį aš tave myliu. There is no best words that I love you. Jūs kažkur girdėjote tą sakinį, aš tave myliu. You probably ever heard that some word that I love you. Maybe you read about it. Kažkur matėte užrašytą. Maybe you heard or you saw on some walls, I love you. Kažkur sakėte tai. Maybe you said this words for someone. Gal sakėte šuniukui, aš tave myliu. Maybe you said for a puppy, you know. Gal kačiukui sakėte, aš tave myliu. Gal savo vaikui sakėte, aš tave myliu. Maybe for your children you said that I love you. Gal savo sesiai sakėte, aš tave myliu. Maybe for your sister you said. Gal savo broliui sakėte, aš tave myliu. Maybe for your brother you said that. Gal savo mamai sakėte, mama, aš tave myliu. Maybe for your mother you said that I love you. Tėte, aš tave myliu. Or father that I love you. Gal sakėte savo mylimajai pirmą kartą, aš tave myliu. But maybe you said for your lover that I love you. Gal jinai sakė, nuleidus taip akis, aš tave myliu. Maybe someone said that I love you when she was going like this. Gal sakėte savo vyrui, aš tave myliu. Maybe you said some for your husband that you love him. Gal sakėte savo žmonai, aš tave myliu. Maybe for your wife you said that I love you. Tai patys gražiausi žodžiai. This is the most beautiful words. Sakyti, aš tave myliu. To say that I love you. Mes kiekvieną dieną tai norime patys išgirsti. We every day we would like to hear that these words. Žmonės prieina prie vyrų, sako, pasakyk, ar tu mane myli. Wives comes like this to husband and says, tell me that you love me. Kartais jos išsireikalauja tai jėga, kad jis pasakytų, kad aš tave myliu. Sometimes you know the wife they force the husband, tell me that you love me. That's true. Jo, nes vyrai kartais nesusipranta pasakyti, kad aš tave myliu. Because men they sometimes don't realize that they need to tell this. Todėl kiekvieną dieną reikia sakyti, aš tave myliu. That's why every day we need to say that I love someone. Kai kiekvieną rytą jūsų sąmonė, kai jūs miegate, prabundate, dar akių nepramergiate, grįžta sąmonė į protą. When after the night your mind, your consciousness comes back here after the dreams, you know, that we have. Jūs pagalvokite, kam aš šiandien sakysiu, kad myliu. You need to think for who today I gonna tell that I love. Reikia pamastyti, aš atsikeliu ir pasakysiu savo vyrui, savo žmonai, savo vaikams, kad jūs myliu. I need to think for who I gonna say that, for my husband, children or someone else. Aš nueisiu į darbą. I will go to work. Ir visiems pasakysiu, aš jūs myliu. That I will go to work and I will say for everyone that I love them. Aš pažiūrėsiu saulę, sakysiu, aš tai myliu. I will watch the sun and I will say I love you. Aš išeisiu lauk ir sakysiu, aš myliu tą pasaulį. I will go outside and I will say I love this world. Ir paskui, kai mes jo prabundame. And in this moment when we wake up. Jeigu šalia miega vyras. If there is husband near. Jeigu šalia miega žmona. Or wife next to me. Jie dar knarkia. And they are doing like this. They're still snoring. Snoring. Reikia pasakyti jausi, aš tave myliu. Very, very quiet, you need to tell, I love you. Pasakykit, aš tave myliu. Yeah, just very quiet. Nereikia žadinti, aš tave myliu. No. Tegu jis miega. He or she can sleep. Jis tiesiog švelniai išėjai pasakyti, aš tave myliu. You just very quiet, I love you. Jis išgirs, o tas garsas eis, ateis į širdį ten, kur mes esam ir ta esybė siela, tas mano vyras, žmona išgirs. That sound will go through ear to the heart and that soul will hear you, that you love him or her. Žmogus net pats nesuspras, jis pradės šypsotis. And person, he's not gonna understand, but he's gonna start to smile. Pamatysite, veide pasirodys šypsena. You will see the face will change, it smiles. Ir patys gražiausi žodžiai, aš tai myliu. Because it's the most beautiful word that you can say, I love you. Paskui, kai norėsite pažadinti savo vaikus. Then when you gonna when you will want, you know, to wake up your children. Kad jie atsikeltų į darželį. Because maybe they need to go to kindergarten or school. Kad bendrai atsikeltų. Just in general that, you know, time to wake up. Jūs turite pasakyti, aš tave myliu. You tell them as well, I love you. Nesakykite, greičiau keltis, greičiau keltis. Time to wake up. Mes vėluojame. Oh, late, let's wake up. Tai bus baimė. Yeah, they gonna get scared.
Jūs sakyti, aš tave myliu, kelkis. Yeah, you need to tell, you know, very softly that I love you, let's wake up. Matys, jie pradės keltis. And they're gonna start. Jie keltis laimingai. And then gonna wake up very, with happiness inside. Nes aš tave myliu. Because I love you. Čia yra laimės energija. This is a happiness energy. Tai laimės energija. This is energy of happiness. Ir paskui, kai atsikels vyras. And then when husband will wake up. Kai tu metu gaminsite pusryčius. And this time you will preparing some breakfast. Arba kai atsikels žmona. Or wife, then she will. O vyras gamins pusryčius. Maybe husband will do breakfast. Jūs prieigate prie savo to artimo žmogaus. You come to prie žmonos. Near to this person. Prie žmonos. Wife. Apliepkite. You hug her. Aš tave myliu. And say then that they are wake up. I love you. Jeigu jūs moteris ruošite pusryčius. If you wife preparing breakfast. Ir atsikėlė vyras. And husband wake up. Jis nežino, kokiam pasaulyje randasi. He don't understand in which world now he is. Dar neprabūdęs. Because he's not wake up actually. Jūs apkabinkite. You just hug him. Ir pasakyti, aš tave myliu. And say it, I love you. Kai atsikėlė vaikai. When children wake up. Jūs apkabinkite. You hug them. Ir dar kada pasakyti, aš tave myliu. And one more time tell them, I love you. Ir jūsų namai. And your house then. Visada bus pilni meilės. Your house will be full of love. Mums tiek nedaug tai reikia. We need not a lot in this world. Mums reikia žinot, kad aš kažkam reikalingas. We just need to know that we are needed for someone. Kad kažkam reikalingas. That I'm important for someone. Ir mes tada būsime laimingi. And then we will become happy. Kai išlydite savo vyrą, vaikus, žmoną į darbą. Kaip išlydite? Palydite, išlydite. Išleidžiate. When we, you know, when you just, yeah, when you are, you know, when children go to school and like husband goes or wife going to work and you say goodbye for them. Jūs dar kartą kabinkite. You one more time hug them. Tikrai nesulūžtos rankos. It's not gonna break your legs, I really. Arms. Sorry, legs. Jūs dar kartą pasakykite, kad aš tave myliu. You one more time tell for them that I love you. Nes mes nežinome. Because we never know. Ar mes jį pamatysime. We gonna see them one more time or not. Kiekvieną dieną daugybė žmonių išvažiuoja į darbą. Many people leave their house and go to work. Išeina į mokyklą. Leave for school. Tačiau ne visi grįžta. But not everyone goes back. Ir dėl savo artimo žmogų reikia labai branginti. That's why your person that is next to you, you need to love really and love her, yeah, take care of it. Ir kai žmona grįžta iš darbo. And when wife comes to home. Kai vyras grįžta iš darbo. When husband comes back. Kai vaikai grįžta iš darbo. When children come back. Reikia šok. Aš myliu. You dance. I love you. I love you. Reikia apkabinti vėl dar kartą. You need to hug them one more time. Jie grįžo. Because they back. Mūsų brangiausi žmonės. They came back. The most important persons for us. Mes nieko brangesnio neturim. We don't have nothing more important than family. Kaip tos, su kuriais gyvename kartu. That family that we live together. Reikia džiaugtis. Taip kaip džiaugiasi šuo, kai mes pareiname namo. In the way how dog is happy when we comes and he's jumping. Matėt, kai pareinam namo, jeigu yra šuo, jis šokinėja. And you see that dog, he's jumping, you know, when the owner comes. Jis laksto apie kojas. He's running around the legs. Jis šoka į orą. He's jumping in the air. Jis pasiruošęs bet ką padaryti. Oh, he's gonna do everything for us. Šuo mus taip myli. Dogs love us so much. O kai pareina mūsų artimas žmogus. But when our person comes. Mes sakome, kas ten? We say, who is there? Reikia atsisukti. You need to turn. Ir pulti pasitikti. And you need to run to him. Nes čia grįžo mūsų meilė. Because our love came back to him. Tas, kas mane myli. The one who loves. Kam aš reikalingas. The one who I'm important so much. Ir vėliau vakare. And then in the evening. Kai einame miegoti. When we go to sleep. Mes turime apsikabinti. We need to hug one more time. Ir pasakyti, aš tave myliu. And to say one more time. Aš labai labai myliu. I love you so much. Aš dar vieną dieną išbuvau su tavim. One more day passed and we together. Va. Aš tave labai myliu. I love you very much. Nes mes nežinome. Because we don't know. Ar mes lauksime ryto. Because we don't know if we will wake up in the morning, next morning. Nes miegas. Because sleep. Tai mirtis. It's a death.
Mes nežinome, sulauksime ryto. We don't know if you're going to wake up in the morning. Kaip bus rytoj? And we don't know how it's going to be tomorrow. Ar čia praeis uraganas? Is gonna happen some storm here. Ar čia bus žemės drebėjimas? Some earthquake. Žemės drebėjimas? Natural disaster. Okay, natural disaster. Ar man sustos naktį širdis? Maybe my heart will stop. Gal man nesustos? Maybe no. Gal žmonai sustos? But maybe for my wife? Gal vaikams sustos? Maybe for children? Mes nieko nežinom. We don't know nothing. Mes nesudarė sutarties su mirtimi. We don't have any agreement with the death. Mes turime suprasti, kad kiekviena diena mums yra labai brangi. And we need to understand that every day is very special for us. Kiekviena diena yra mūsų paskutinė gyvenime diena. Every day is our last day in our life. Jinai daugiau nepasikartos. You're not gonna repeat that. Niekada. Never ever. Mes daugiau niekada tik nesusitiksime kartu čia. Niekada kartu. We never gonna have this gathering like this today. Never. Šiandien pirmą ir paskutinį kartą mes visi va tokie susitinkam. Today is our first and the last time like today we gathering like this. Patikėk, gerai bus sunku, jeigu aš atvažiuosiu kitais metais, kad mes visi tie patys ateitumėm. And for example, even if I will come next year, it will be very difficult for us again to gather here. Tai mes būsime gyvi kitais metais visi. Yes, maybe we will be alive everyone next year. Bet kažkas ateis naujo. But maybe some new will come. Jūsų gyvenime kažkas bus įvykę kažkokie pokyčiai. There will be some, you know, changes in your life. Mes būsime kitokie. And we will be different. Todėl reikia branginti kiekvieną dieną. So we need to take care and we need to treasure every day we have. Kaip paskutinė diena. Because it's kind of our last day. Kiekvieną dieną reikia labai prasmingai pragyventi. Our day, every day needs to be very valuable. Kiekvieną dieną labai labai prasmingai. Yeah, we need to live kaip prasmingai. Meaningful, yeah. We need to live every single day very meaningful. Mes turime kiekvieną dieną kurti. We need to create something every day. Mes negalime galvoti, kad aš jaunas, vat, man liko daug gyventi. We cannot think like this, oh, I'm young, so I can live whatever. Mes nežinome, kaip ateis pas mus mirtis. We don't know how death will come to our life. Todėl turime išnaudoti kiekvieną dieną prasmingai. That's why our every single day needs to be very meaningful. Kiekvieną dieną aš turiu visiems mintimis siūsti meilę. So every day with my mind I need to send a love for everyone. Aš turiu galvoti, kad gyvenimas yra gražus. I need to think that life is beautiful. Gyvenimas yra stebuklas. That life is a miracle. Gyvenimas turi daug spalvų. That life is very colorful. Ta žemė tokia įdomi. And this world is so interesting. Aš taip jau visko mačiau. And I saw so many things. Aš visus noriu mylėti. But I want to love everyone. Visi žmonės geri. And every human being is good. Aš turiu žodžiais kiekvieną dieną sakyti, kad visus sveikintis. With my words I need to tell every day that, you know, and say hello and tell that I love them. Iš mūsų žodžių turi išėti tik tai pagalba kitam žmogui. With our words need to be only help for everyone. Aš turiu klausti, kuo jums padėti? I need to ask, how I can help you? Ir savo kūnu, savo veiksmais aš turiu padėti tiems visiems žmonėms, su kuriais susiduriu kiekvieną dieną. And with this body, with my actions, I need to help for every person I can help. Aš turiu padėti žmonai. I need to help for my wife. Aš žmona turiu padėti savo vyrui. And wife need to help for her husband. Mes tėvai turim padėti vaikams. We parents, we need to give help for our children. Vaikai turi padėti tėvams. And children, they need to help for their parents. Aš turiu labai sąžiningai gyventi. I need to live very truthfully. Tada mano širdyje bus ramybė. Then I will be quiet in my heart. Mano širdyje nebus baimės. I'm not gonna be scared or nerimo. Something or intense. Aš turiu būti labai sąžiningas. I need to be doras. Very sąžiningas. Honest. Doras. Doras? We say. Ten ne natūraliai. Aš. No doras in America. We don't use this word anymore. Aš turiu išmokti gyventi savo gyvenimą. I need to learn how to live my own life. Didžiausia problema šiuolaikinių žmonių. The most big problem in this life for this, you know, people, for us is. Kad žmonės nebemoka gyventi savo gyvenimą.
People don't know how to live their own life. Jie imituoja kaimynų gyvenimą. They trying to imitate someone else, the neighbor's life. Jie nori gyventi kaip dainininkai. They want to live like a singer's famous. Žinomi aktoriai. Or actors. Menininkai. Some artists. Mes kažką mėgdžiojam. We trying to imitate someone. Bet iš to mes negaunam jokios laimės. But we don't get any happiness of it. Jūs patys žinote, kad net aktoriai, dainininkai nėra laimingiausi žmonės. You know that, you know, those actors, singers, dancers, they're not happy. Jie turi tiek problemų. They have so many problems. Ten tik vaidyba, išorė. You know, it's only outside that they look nice and happy. O viduje daug nerimo. But inside they have many intense. Mes turime išmokti gyventi savo gyvenimą. We need to learn to live our own life. Ką aš bedirbčiau? Whatever we job do or work. Remontuočiau mašinas. Maybe we fix cars. Būčiau vadybininku. Some manager. Būčiau firmos savininku. Maybe I'm some, you know, owner of some. Plaučiau indus. Maybe I'm cleaning the dishes. Būčiau gydytojas. Maybe I'm a doctor. Teisininkas. Or some lawyer. Vairuotojas. Some driver. Būčiau namų šeimininkė. Or housewife. Tai neturi skirtumo. It doesn't matter. Kuo aš esu? It doesn't matter who I am. Aš laikinai tuo esu. Because it's temporary. Iš tikrųjų man reikia išmokti viską daryti gerai, kur aš esu. I need to learn how to do everything very nicely in the moment I am doing, whatever I do. Reikia išmokti gyventi paprastai. And we need to learn how to live very simple life. Reikia išmokti pasitenkinti tuo, ką turime. And we need to learn how to be happy with whatever we have. Man pastoji tenka keliauti į Indiją. I'm very often traveling to India. Su grupėmis. Sometimes with groups. O mes visai nesenai buvom Odeta Mataji, Arvia Mataji, Indija. We just Anupainia Mataji. Just few months ago with Odeta Mataji and Arvia Mataji, we visited India. Indija yra geriausias pavyzdys. And India is the best example. Kaip galima paprastai gyventi. How humans can live very, very simple. Aš galiu, nėra daug chaoso šiais laikais. Yeah, there is many chaos, you know, in India. Ten yra tie patys narkotikai. Because there is, you know, the same drugs and alcohol. Triukšmo. The, you know, oro trūkumas. Yeah, the weather is like this. Tačiau ten nėra ramybė. But you can feel the peace, yeah, the peace. Ten nėra paprastumas. And you can feel that is simplicity there. Ten yra labai gražios šeimos. You can see very beautiful families there. Ten yra noras tarnauti vienas kitam. And there is, they have those people, they have a wish to serve someone. Ten yra žinojimas apie amžinybę. They has a knowledge that they live forever, we live forever. Ten žmonės nebijo palikti pasaulio. And there are people not scared to leave this world. Jie jau žino, kad gyvens toliau. Because they already know, they gonna live. Todėl ir mums reikia išmokti gyventi amžinai. That's why and we need to learn that we going to live. Kol gyvi. And we need to learn that to live now in this moment. Kas yra gyvenimas? So what does it mean life? Ir kas yra mirtis? And what does it mean death? Kaip sakiau, mes gyvenimas po gyvenimo keliaujam iš vieno kūno į kitą. So as I told you before, life after life, we are changing bodies. Kai ten mirties akimirka. And the death moment comes to us. Mūsų kūnas labai apsunksta. Our body starts to feel very heavy. Jis pasidaro labai sunkus. It's very, very heavy. Jis būna lyg tai pripildytas švino. It looks like švinas. Lead. Lead is full of our body, you know, very, very heavy. Jūs galite įsivaizduoti, koks jis sunkus kaip švinas. You can imagine how heavy we then start to feel. Tai pirma mirties stadija. And this is the first stage when death comes. Mes negalime pajudinti rankų. We cannot move the hands. Pirštų. The fingers. Kojų. Or legs. Aš negaliu jokio judesio padaryti. I can just cannot move. Aš sustingstu. And I froze. I'm froze. Tačiau mano juslės. But my kaip juslės? Senses. Akis. My eyes. Ausis. Ears. Nosis. Nose. Ar liežuvis. Tongue. Protas. The mind. Jie dar gyvi. They still alive. Aš dar suvokiu šitą pasaulį. I can understand this world. Tačiau mano kūnas labai sunkus. Just my body so heavy. Aš negaliu nieko net pasakyti. I even cannot say nothing. Antra stadija ateina, kad dingsta regėjimas. Then second stage is
When you lost eyes, when you cannot see anymore, you're blind. Dingsta klausa. You start to be deaf. Dingsta kalba. You cannot speak anymore. Dingsta uslė. You cannot smell anything. Mane atjungia. So you start to be disconnected. Nuo šio pasaulio. You started to be disconnected. Šis pasaulis nebedaro man įtakos. And this world do not touch you anymore. Aš nuskęstu kaip povandeninis laivas. And you just go down as a ship, you know, going down to the sea or something. Ten dingsta elektra, visi pojūčiai su išoriniu pasauliu. And you can feel, you know, kaip jūs sakėt? Dingsta visi pojūčiai su išoriniu pasauliu. You don't feel anything, this material world, this outside world, you cannot feel anything what is going around outside. Aš esu vienas su savimi. And you, in this moment, you are alone, only you. Aš esu vienas. In that moment, only you. Nei aš kažką matau. You cannot see anyone. Nei manęs kažkas mato. And actually no one can see you. Va tai yra pats svarbiausias mūsų momentas išeinant. And this is the most important moment that we are going out. Kiek mes būsime pasiruošę išeiti, kai aš turiu vienas su savimi. Because in this moment when we are alone, we are, how would you say that? Ourselves. Yeah, ourselves. Thank you, yeah. Then is the moment when we are leaving. Jei žinosiu mirties stadijas, man bus nebaisu. So when we know that this stages of death, you know, the first stage, second stage, then we not gonna be scared. Tačiau jeigu aš nežinosiu tų stadijų, man bus labai baisu, nes aš būsiu vienas. But if I not gonna understand what's happening with me and with my body, then I will get scared. Gal aš ir bandysiu šaukti mamą. Maybe I will try to, you know, scream mother. Nu, mano vyrė. Or my husband. Mano žmona. Or my wife. Mano vaikai. My children. Mano tėvai. My parents. Tačiau manęs niekas negirdės. But no one's gonna hear us. Nes aš būsiu atjungtas nuo aparatūros, nuo balsto šito. Because I will be disconnected from that world already. Nuo regėjimo akių. I'm not gonna see no klausos. My ear, I'm not gonna hear anything. Aš būsiu vienas pats su savimi. I will be on my own. Tada ateis trečia stadija. And then the third stage comes. Tada aš pajusiu, kad mano kūną kandžia tūkstančiai milijonai skorpionų, gelia gyvatės. Then I'm gonna feel that my body is being bitten by scorpions and snakes. Mm-hmm. Millions of snakes and scorpions biting my body. Taip atsijungs mano subtilus kūnas nuo šito grubaus kūno. Because my kaip subtilus? Subtle body gets out of this material body. And that's why you feel pain. Aš pasijungsiu visą savo sąmonę, kuri va čia buvo priklijuota. Because that soul, when she is leaving, she's taking all the mind, everything with it. Kad aš išėčiau iš šito kambario, va čia kūnas. For example, if I need to leave this room. Aš turiu nuimti va tos dažus visus iš čia, nuimti. Yeah, if I want to leave this room as a soul, I need to take all that paints that covers that wall. I need to, you know, scratch it again, I need to take it. Dabar mes gyvi, kadangi mūsų sąmonė pasklidusi visur, va visi tame šitame kūne. We are alive because our conscious is full in every piece of our body, it's full in our body. Jūs kur bei dursite yra skauda. Everywhere you're gonna touch in our bite, it's a hurt. O tai reikia nutraukti. And then so leaving the body, we need to take all that conscious that it's full in our body, we need to take it out. Aš viską turiu susirinkti. That soul in it, it's gather everything together. Aš siela. Me as a soul. Turiu pasiimti protą. I need to take as a soul. I need to take with me the mind, the intellect. Ir ne tik ego. And fails ego. Ir aš pasiruošęs jau kaip alpinistas išeiti iš to kambario. And then when the soul takes these three things, it's ready to go out to leave body. Ir tada mes pamatysime šviesą. And that in this moment we're gonna see a light. Jums teko skaityti, matyti filmus, galbūt kai žmonės sako, kad aš matau tunelį. And maybe you read or hears many times that people they when they have kaip vadinasi tik experience. Yeah, they have experience. Tunelis vamzdis. Tunelis vamzdis. Some tunnel and the lights, you know. Ir kai žmonės pabuvę komos būsenoje. And when there's people that got coma. Sako, mane nešė šviesą didžiuliu greičiu. And they are telling the stories that I was going so fast to some light.
Ir aš išlindau kažkur į laisvę. And I get out and I felt some free, you mačiau šviesą, saulę. And I saw sun and I feel free. Buvo tiek laisvės, tiek džiaugsmo. And I felt so happy, so free. Buvo tokios erdvės. And everything was so wide, so big. Kad paskui aš nenorėjau atgal grįžti į tą kūną. And I didn't want to go back to the body. Aš ten žinau, kad turiu vaikus. I knew that I have kids there. Kad turiu žmoną. That I have wife. Vaikus. Children. Bet aš nenoriu ten grįžti. But I don't want to go back. Nes čia tokia laisvė. Because so I felt so free. Tai va, kaip mes pamatome tą šviesą. So as a soul, when we see this light. Tunelį. That tunnel. Mums reikia eiti tą šviesą, tą tunelį. We need to go to that light. Tas tunelis. This tunnel. Tai vienas iš mūsų Nadia energetinių kanalų. This is one of our Nadia channel that we have in our bodies. Mūsų kūne. Ja, yeah, channel. Mūsų kūne. In our body. Yra apie 750,000 energetinių kanalų Nadia. 750,000. In this body we have 750 channels. Tūkstančių. Thousands. 750,000. Yes. Thousands, yeah. Those channels, Nadia. Kaip mūsų kūnas sudaro smulkios kraujagyslės kapiliarai. Oh boy. He's going to the doctor. Okay. So, yeah, so you know our body has these small lines of blood going. Capillaries. Yeah. And if you put needle somewhere the blood going. Taip mes galim išeit bet kurią vietą savo kūno. So the soul from that every part can go out, you know, from this Nadia channels. Tai mes, kai sustoja širdis, so when heart stops, mes maždaug už 15 minučių išėjom iš kūno į darbį. Approximately after 15 minutes, the soul goes out of the body. Jau už 15 minučių mūsų kūne nebėra. And after 15 minutes, we are not anymore in this body. Mes jau esame erdvėj. We are in a space. Tačiau jeigu mes nepasiruošę, but if we are not ready, mums bus labai baisu. We gonna get so scared. Kai mes keliaujame kažkokią šalį. When we traveling some different country. Aš keliauju į Ameriką. For example, we visiting now the USA. Jūs keliavot į Indiją. Maybe you was traveling to India or Africa. Mes naršome internete į kokią šalį keliauti. We firstly searching via internet. Mes žiūrim kokia ten valiuta. We are searching what kind of money they are using. Kokia kalba ten žmonės kalba. What kind of language is there. Kokia reiškia, reikia vizos ar nereikia. Do we need some visa or we do not. Kokiam viešbutį apsistosime. What kind of hotel we gonna stay. Ar ten bus pažįstami. We gonna have some, you know, friends there or not. Ir mes planuojame, ką ten veiksime. And we are planning what we going to do in that country. Tačiau mes čia gyvendami šitą materialiam pasaulį. But when we live in this material world. Nesiruošiam anam gyvenimui. We do not prepare ourselves to that another life. Ir kai ateina paskutinioji. And when the last moment comes. Mums labai baisu važiuoti. It's very scary to go that. Go nes mes nežinome, kur mus veš. Because we don't know where we traveling. Niekas nežino. No one knows. Žmonės tokie kvaili. People are so silly. Kad turėtume 70-80 metų čia. That they have then laiko. 70-80 years old. Laiko. They have so much time. Jie nesidomi, kur keliaus. They not interested where they are going after. Todėl senelių namuose, kai būna žmonės. So when, kaip jums sadarė? Nursing house, when the old people stays there in that house. Kol jie dar turi sąskaitoje pinigų. Until they have money in accounts. Kol dar jos lanko artimieji. Until, you know, some relatives meeting them. Visiting, sorry. Jie labai drąsūs. They are very brave. Tačiau, kai ateina mirtis. But when the death comes. Jie ir jaučia. And when they start to feel it. Diena prieš mirtį. For example, one day before they arba die. Arba pačią dieną. Or sometimes the same day they feel. Jos apima panika. They got so panic, you know. Jie labai bijo. They start to. Jie šaukia. Yeah, they sometimes screaming. Or. Jie kviečia sanitarus. They inviting doctors, you know, to come. Jie kabinasi už lovos turėklų. Yeah, they how to say. They grab the chairs or the beds where they stay. Jie panikuoja, nes reikia išeiti. They are in a panic. Tai kodėl mes negalime pasiruošti? So why we cannot, you know, just prepare ourselves for what gonna happen? Mes galime pasiruošti.
We can get prepared. Mes ramiai galime išeiti. We can leave this body very quietly. Joga yra tas būdas, kaip pasiruošti. Yoga, that is the way how to prepare ourselves for next life. Joga, tai metodas. Yoga, it's a method. Kaip nuraminti savo protą. How to get peace in your mind. Tačiau reikia tą jogą užsiimti. But we need to practice it. Indijoje. In India. Prie Jamunos upės. Near the Yamuna. Vrindavane. In Vrindavan. Tai 150 km nuo Delio. It's 150 kilometers away from Delhi. Vrindavanas yra kaip dvasinis pasaulis, materialiam pasaulyje. Vrindavan is a spiritual world in this material world. Gyveno žmogus. Lived a person there once. Vardu Rama. There lived Rama. Jis buvo jaunas. He was very young. Jis žinojo ir matė, kaip žmonės miršta. He saw how people, you know, burn and go and die. Jis nebuvo kvailas. He was not stupid. Jis galvoja. And he was thinking. Bet aš nebijočiau senatvės. So, toliau pasakykite, dar suformuokite. Bet aš nebijočiau senatvės, kai ateis mirtis. So, I need to do something that I'm not gonna get scared when the old age will come to me. Man reikia susitarti su mirties dievu Yamaraja. I need to get some agreement with the Yamaraj. Yamaraj is a demigod of death. He's, you know, the king of death. Man reikia susidraugauti su Yamaraja, kad jis įspėtų mane, kai jis ateis. And he decided, I need to get some agreement with the death. When he will come, he needs to, you know, to inform me, so I will be prepared for it. Jis buvo jaunas. He was very young in this age. Turėjo žmoną. And he had a wife. Jis žmonai sako, sėdėk namuose. Žmonai jisai sako, sėdėk namuose. And Rama said for his wife, you stay at home. Aš jis sako, medituoti. And I will go to meditate. Aš noriu pasikviesti mirties dievą Yamaraja. Because I want to invite Yamaraj, the demigod of the death. Jis atėjo prie upės. And he came to the river. Atsisėdo į lotoso padėtį. He sit in a lotus position. Ir pradėjo medituoti. And he started to meditate. Reiškia, jis visą laiką galvojo apie mirties dievą Yamaraja. And he has always was and he was thinking about Yamaraj. Jis nevalgė, negėrė. He didn't eat or drink. Maitinosi tik prana. He was eating prana. Gyvybinė energija. It's a life force. Jis išsėdėjo ten labai ilgai. And he sit there long time. Ir žinote, kai kažko trokšti gauni. And you know, when you actually want something very, very much, you get it. Taip jis prisišaukė mirties dievą Yamaraja. And that's how he in the Yamaraj came to him. Vieną dieną prieš jį atsirado Yamaraja. Yamaraja yra mirties pusdievis. So Yamaraja came. He's a demigod of death. Is it right? Demigod of death, yeah? Ir jis pajutė ant savo peties ranką. And that Rama, he felt the hand on the shoulder. Jis pramerkė akis, žiūri, stovi Yamarajas. And he opened his eyes and he saw them, Yamaraj, the god of the... Yamaraj sako, Rama. And that Yamaraj, the demigod, said, so Rama. Sako, tu mane kvieti? You invited me. Rama sako, taip kviečiu. Rama, yes, I invited. Yamaraj sako, ko nori? And Yamaraj said, so what do you want from me? Ir Rama jaunas. And Rama, very young. Sako, aš noriu su tavimi draugauti. He said, I want to be a friend with you. O, Yamaraj sako, nėra problemų, galim draugauti. Yamaraj sako, no problems, let's be friends. Ką aš sako, dėl tavęs galiu padaryti? And Yamaraj said, what I can do for you, my friend? Ir Rama sako. And Rama said then. Sako, man nieko daugiau nereikia. Oh, I don't need anything. Tik būk geras, pranešk iš anksto, kai ateisi manęs pasiimti. Just be good. Can you inform me before you come to me? Tai bus man didžiausias draugystės įrodymas. And that will be the proof of our friendship. Tada aš galėsiu atsisveikinti su žmona. Then you know, I quietly will say goodbye to my wife. Išdalinsiu turtus vaikams. I will give the all I will divide all the treasures I have for the children. Nebedirbsiu jau. I'm not gonna have job then, you know. Nebebijosiu, ramiai galėsiu išeiti. So I'm not gonna get scared and I'm quietly will leave this body. O, Yamaraja sako, nėra problemų. Yamaraja, no problem. Let's do like this. Tai Rama sako.
So Rama said. Kaip tu man praneši, kad ateisi manęs pasiimti? So Rama asking. So how you gonna inform me before you will come, when you will come? How you will inform me? Yamaraj sako, parašysiu tau laišką. Yamaraj, I just write you a letter. Tu gausi laišką ir žinosi, kad aš jau ateinu. You will get a letter and you will know I'm coming. Va. Ir Yamarajas pradingo. And Yamaraj gone, disappeared. Ir Rama buvo laimingas. Oh, Rama was very happy. Jis grįžta pas žmoną. He came back to her wife. Jis sako, mes dabar gyvensime. And Rama said, now we're gonna live. Aš susitariau su Yamaraja. I get agreement with Yamaraj. Jis įspės, kad jis pas mane. He will send me a letter when, before he comes to us. Dabar esame laisvi. So now we are free. Jis pradėjo gyventi. And he started to live. Rūkyti. Start to smoke. Apgerti. Drink a little bit. Pramogauti. I just have fun. Visiškai laisvai. Oh, he was free. Felt free. Visiškai laisvai, nes sutarė, kad jis spės iš anksto. Because, you know, he felt very quiet. He got agreement that Yamaraj will send a letter. Ir taip eina dienos. And you know, the days go. Savaitės. Weeks go. Mėnesiai. And months. Metai. Years. Rama gyvena plačiai. Oh, Ram lives, you know, like a few. Kaip ir mes tam pasaulyje, Amerikoje, like Lietuvoje, niekas nerūpi. We don't care about anything. Darbas, poilsis, vaikai, viskas. Job, children, you know, holidays. Rama sako žmonai. And Rama said once to his wife. Na, kiekvieną dieną į pašto dėžutę pažiūrėk, ar nėra laiško. You need to check, you know, the mailbox, yeah. If not, some letter, you know, didn't come. Eik kiekvieną dieną pažiūrėk. But every day you need to check. Ir žmona kiekvieną dieną į pašto dėžutę atidaro, nėra. Uždaro. And wife every day was checking. Kiekvieną dieną. Every day she was doing. Nu, ar yra laiškas? And Rama was asking, so the letter came? Žmona, ne, nėra. No, I say, gerai, no letter. Gyvent. Oh, so Rama, it's okay, we can live. Metai eina. So years passed. Rama pradėjo žyti. And Rama started to get gray hairs. Nu, žiūri, kad žyva, sensta reiškia. He saw that, you know, he's getting old, the gray hair coming. Rama nusidažė plaukus. So he colored his hair. Jis klausė žmonos, nėra laiškų. And he was asking, keep asking why, because there is no some letter. Nėra. No, I said, no. O, galim gyventi. Okay, o. So he said, okay, good. Eina laikas, Rama išvito dantis. After some years, the teeth fell out. Rama susidėjo visus dantis. But he put the new one, you know, okay. Did the new one. Yeah. Nauji dantis. Nėra laiško. And he was keep asking for no letter, why, no. Nėra. No, why? O, galime gyventi. And then Rama said, oh, so we can live. Sako, reikia pasikviesti paštininką. And then Rama once said, we need to invite the postman to us. Gal kur nors susiliko tas laiškas? Maybe no, he lost this letter somewhere. Pasikviečia laiškininką. So they invited the postman. Postman? Ar nėra laiško? And they asked, the Rama asking postman, there is no any letter for us? Ne, paštininkas sako, aš sąžininkai nešioju, nėra laiško tau. Postman said, I'm doing my job, there's no letter for you. O, gali eit, tas nereikalingas man. Okay, so yeah, you just go. Yamaraj mane myli, viską va, jis leidžia man ilgai gyventi. O, Rama saying, Yamaraj loves me, gives me life, you know, I can live so free. Galima toliau gyventi. So we can live, carry on. Rama pradėjo blogiau matyti. And Rama start, do not see properly, you know. Užsidėjo akinius. So he put the glasses. Yeah? Mm-hmm. Nėra laiško. Klausiu žmonos. He's keep asking for it. There is no letter. Nėra. Why say? O, galim gyventi. No letter. So O say, okay, we can live. Rama visai suseno. So and after many years, Rama started to be really very old. Pas jau yra vaikai. And the children grow up. Anūkai laksto. And the grandchildren. Pradėjo kojas skaudyt. He started to feel pain in his leg. Žmona pirko lazdą. So he got cane. Ar nėra laiškų? And he asked for why? No letter? Nėra laiškų. No letter. O, kaip mane myli Yamarajas. The wife said, no letter. And Rama said, Yamaraja loves me so much. Ah! Vieną dieną, infarktas. And one day, in what was heart attack. Aha. Ir Rama paralyžavo. And he Vienos got... pusės nejaučia. And paralyzed, he got paralyzed. Žmona su vaiku atnešė į lovą jį. So, you know, the wife brought him to bed. Rama guli lovoje. Rama is staying in a bed like this. O, žiūri visus.
watch everyone. Žmona neža košę, jie maitina. Did you know the... Feeding him. Yeah, feeding him. Ar nėra laiško? And he's keep asking, there's no letter? Nėra. Wife said, no, kaip gerai. No letter. Oh, and Rama said, oh, very good, very good. Rina rytą. And one morning. Rama pramerkė akis. Rama opened his eyes. Žiūri, Yamaradžius stovi, Yamaradžius čia. And see, Yamaradž came. Sako, kas tu man per draugas? And his Rama say, what a friend you are. Tu mane išdavė, apgavai. You lied to me. Tu žadėjai spėti mane. You said to me that you're gonna write letters to me. Žadėjai iš anksto pranešti, kad ateisi pas mane. You're gonna inform me before you come. Kodėl gazdini mane? Why now you came before? Aš nepasiruošiau mirčiai, nepasiruošiau. I'm not ready now. Tu žadėjai man parašyti laišką. You promised to me to write letters. Tu neparašyti nei vieno laiško. You didn't write me any letters. Yeah. Hold on. Ir Yamaradžius sako. Curtis. Ir Yamaradžius sako. And Yamaraj then told for Rama. Sako, aš tau rašiau 4 laiškus. Yamaraj, I wrote you 4 letters. Kokius laiškus, sako, aš tikrinausi pašte, nebuvo tų laiškų, žmona kiekvieną dieną į pašto dėžutę. And Rama said, what kind of letters? He was going and checking every day the mailbox. Any letter, we didn't get anything. Jokio laiško, tu apgavikas. You are liar, we didn't get any letter. Ir Yamaradžius sako. And then Yamaradžius saying. Sako, pirmas tavo mano laiškas buvo tau plaukai pražėlę. The first letter was when your hair started to be gray. Bet tu nusidažiai. But you colored them. Čia pirmas laiškas buvo. That was the first letter to you. Kad aš ateinu pas tave. When I come to you. Antras laiškas buvo, tai dantis tavo pradėjo kristi. The second letter was your teeth that's going. Antras laiškas, kad aš ateinu. That was your second letter. Bet tu sudėjai naujus dantis. But you put new teeth. Trečias laiškas buvo akiniai. The third letter was your eyes. Tu nusipirkai naujus akinius. But you know, you put the glasses on. Ketvirtas laiškas buvo, tu pradėjai nebepaeiti. And the fourth letter, last letter, was your leg when you started don't walk. Tu pasiėmė lazdą. But you took the cane. Va. Galiausia, aš tave jau gelbėjau, daviau tau infarktą. But the last message was for you, the heart attack. Tu vis tiek nekreipi dėmesio. Why you still didn't pay attention? Einam su manim. And Yamara said, let's go with me. Va, kaip būna. So. Todėl mūsų gyvenimas. So, that's why our life. Yra sudėtingas procesas. It's kind of a difficult procedure. Jeigu mes turime žinias. If we have a knowledge. Mums lengva gyventi. Then it's easy to live. Mes nebijome tavęs gyventi. Then we don't need to be scared. Jei turime žinias. If we have knowledge. Mes tampame išminčiais. We start to become wise men. Tai nepriklausomai nuo jūsų baigtų universitetų. And it doesn't matter how many universities you finish or study. Universitetai šitų žinių neduoda. Universities don't give these knowledges. Universitetai moko mus materialių dalykų. The universities, they teach us material things. Tačiau neparuošia mus amžinybei. But it do not prepare us for eternity. Amžinam gyvenimu mus ruošia dvasiniai mokytojai. For that eternity life, spiritual masters, gurus preparing us. Kaip mus moko mokykloje biologijos mokytojas, kalbos mokytojas, kažkokio dalyko mokytojas. As in a school, you know, we are taught by some different teachers, you know, some literature, biological and so on and so on. Kaip universitete mus moko marketingo, ten dar kažkokių tai dalykų. Like in university there is different lecturers, how it is, like professors. Mes negalim. Teaching different things us. Mes negalim tų profesijų išmokti savarankiškai. You know, we cannot learn this by our own. Nebūsim profesionalai. We're not gonna be professionals. Taip kaip mokomės vairuoti, mes turime išlaikyti kursus, testą, kad gauti teisės. For example, if we want to get the driving license, we need to get instructor who teach us how to drive. Taip ir tikram gyvenimui reikalingas dvasinis mokytojas. That's why in our life we need to have a spiritual master. Kiekvienas žmogus nepriklausomai nuo rasės, tautybės, lyties, amžiaus, socialinės padėties. It doesn't matter what kind of religion you had, what kind of color your skin or. Turi rasti dvasinį mokytoją. Every single person needs to find a guru in their life.
kuris išmokytų tikrų gyvenimo dėsnių. Who could teach tikrų gyvenimo dėsnių? The truth. The truth. Who could teach the truth? Kuris išmokytų tuos to amžinybės aspekto. And who could teach about that eternity? Kuris išmoktų nebijoti senatvės, ligų ir mirties. That guru should teach you that you not gonna be scared of the diseases, getting old, and then about the death. Kai mes atsiduriam už to kūno ribų po mirties. When we go out of this body. Kažkurį akimirką mes nesusigaudome, kur randamės. There is a moment that you know we get lost and we do not understand where I am. Priklausdama nuo mūsų sąmoningumo, mes toje erdvėje dar būname 48 paras. And depending on our consciousness, about 48 paras, ar ne? It depending on our consciousness, but we can stay in a conscious, you know, without the body, about 48 days in this world. Kartais būna trumpiau, kartais ilgiau. Sometimes less, sometimes more, depending on our conscience we have. Tik nusimetę tą fizinį kūną va šitą. Just without this body. Mes suprantame, kad mes dar nemokame mylėti. But when we lose this body, then we understand, we don't know how to love. Kad aš dar nepasiaukojau dėl žmonos 100%. That, o kaip pasiaukoti? Sacrifice. Sacrifice. That we didn't sacrifice enough for our wife. Kad aš nepasiaukojau 100% dėl vyro. That it's not 100% I sacrifice for my husband. Nepasiaukojau dėl vaikų 100%. Or for my children. Nepasiaukojau dėl tėvų. Or my parents. Dėl visų nepasiaukojau 100%. I did not sacrifice my life. Aš nesidaviau Dievui. I didn't give my life to the God. Kad aš labai gyvenau daug dėl savęs. That I lived, I don't understand that I lived so much for myself, for my own. Aš suprantu, kad man reikia toliau mokytis mylėti. And then you understand that I need to learn more. Ir tada aš vėl noriu gimti. And then you start to have feeling that I want to live one more time. So aš pradėjau ieškoti šeimos, kur galėčiau gimti. And then that conscious start to looking for a family where I can come. Aš ieškau visoje Amerikoje. I looking for whole America. Europoje. In the Europe. Afrikoje. In Africa. Australijoje. In Australia. Pietų Amerikoje. The south of America. Arktikoje. In Arctica. Visur ieškau, kur įsikūnyti. I'm searching. Visur ieškau, kur įsikūnyti. I'm searching where to find new body for me. Aš ieškau šeimos, kuri naktį santykiauja. I'm looking for a family that has kaip santykiauja. Mylisi. That make a love, yes. That's making love. I'm looking for a family who is making love. Aš ieškau. And I'm looking. Bet žiūriu, kad niekas nenori tų vaikų. But I see that no one wants children. Žmonės labai saugus, nenori tų vaikų. Because they have protections now. Vieni naudoja prezervatyvus. Now there is condoms. Kiti naudoja kitas apsaugumo priemones. Some other, you know, things. Manęs nepriima. So they don't allow to come for me to them. Kiekvieną vakarą žmona su vyru sugulia. Yeah, so every night husband and wife making love. Jie mylisi. They're making love. Bet sako, vaikų nenori. But they're saying we do not kiss. Mes norime pasitenkinti. We just wanna have fun. Pleasure. Aš žiūrėjau vieną dieną. So I'm coming to them one day. Antra. And then I'm coming to them on the third day. Metus. Keep coming. Whole year. Jie sako, dar neišlaikysi vaikų, dar nereikia. And they say, oh, we are not ready for children, we are not ready yet. Vaikštų kadais 5 metus. Sometimes I'm visiting them 5 years. Manęs nepriima. But they don't accept me. Kartais labai blogai, nėra kur man įsikūnyti, kur gimti. And then I feel so bad because I don't know where to get new body. Niekas nepriima. Because no one's allow me. O kartais priima. Sometimes they allow. Bet už savaitės išmeta. But after a week they get out. Mes sako, mes nepasiruošę. Because they say, oh, we're not ready for it. O kartais jie mušasi abu vyras su žmona. Or sometimes they get into, but you know, they getting, but wife and husband fighting so much. Tad aš pats bėgu iš tos mamos. So then I run by myself out. Nes man baisu. Because I get so scared. Aš noriu tų šeimų gyventi. I don't wanna live in this family. Tokia mano kelionė iš to pasaulį. So this is the trip of soul in this world. Mes gal niekada nesusimastome. We never probably thought about it. Bet tai mes jau praėjom šimtus ir tūkstančius kartų kiekvienas iš mūsų. But we did it thousands of thousand times. Kai vyras ir žmona mylisi. When husband and wife making love.
susikuria energetinis sukurys. There is some energetic sukurys. Tornado. Jeigu vyras ir žmona yra labai geri. If husband and wife, they are very good persons. Jeigu vienas į kitą gerbė. If they respect each other. Vienas kitam tarnauja. And they serve each other. Jeigu jie labai labai nori kūdikio. If they want a child very very much. Nori tą kūdikį mylėti. And they want love that baby. Nori, kad tas kūdikis ateitų labai dvasingas. And they are meditating, oh, you know, that soul that comes to us, we want it to be very spiritual. Jeigu jie labai, jeigu jie fiziškai bus sveiki, vyras ir žmona. If they are physically healthy, the bodies are healthy. Jeigu jų protai nurimę. And the mind is calm. Abiejų. Both. Jeigu tą dieną nedirba, kai santykiauja. If that day they do not work. Jeigu tą dieną meldžiasi. Before that love act, they praying. Lytinių atų metu jūsų kūrys pakyla labai aukštai. So on that moment when husband and wife making love, that energy, that tornado of energy go very very high. Pakyla į saulę. And they go like to Mėnulį, the sun or moon Venera, or Merkurio, Saturno. Saturn. Ir visas rojinės planetas. It is going to that, kaip rojinės planetas? Heavenly planets. It goes very high. Ir pasiima ten mirusį žmogų, tą sielą. And from that planet, it's very high, they can take that soul. Ta sielytė, su kuriais parneš atgal. Yeah, and that's tornado, it's take that soul from there. Pirmiausiai, siela, aš einu į tėvo protą. So firstly, soul, us, we go to father's mind. Paskui einu į tėvo širdį. Then in father's heart. Paskui sperma. Then into sperm. Paskui perimu pas mamą. And then go to mother. Už 10 dienų šie būnu tokio dydžio apvalkale, o tokio slyvos dydžio būna, reiškia, materijos junginys. And after 10 days, I'm like this in mother's womb. Kaip grietinės konsistencijos. And it looks like a, you know, sour cream consistency, it's like a sour cream. I got this kind of first body. Tai formuojasi mano kūnas. And there inside, I'm growing. Tuo metu aš vaikštų po visą mamos kūną. And I can travel all around my mother's body. Todėl mama nori kažką rūkščiai suvalgyti, sūriai, saldžiai, pati nežino, ko nori. And then women get crazy, they want to eat something sweet, then bitter, they, you know, just get lost. Nes tai nori ne moteris. Because not woman wants that. Nori jos vaikas. But that soul it wants. Jis vaikštų po tą kūną. Because it's going around that body. Ir trečio mėnesio pabaigoje. And at the end of third month. Ketvirto pradžioje. And at the beginning of the fourth month. Kai mano kūnas embrionas susiformuoja. When my body gets a little bit, you know, how to say. Kai mano kūnelyje atsiranda širdis. Embryon. Yeah, embryon. And that on the fourth month the heart comes there. Kai embrione atsiranda širdis. Then the heart. Aš iš bet kurios vietos, kurioje randuosi pas mamą, einu į tą širdį. So from and before I could travel, but at the beginning of 4 months, I stop in the womb of mothers. Ir aš pradėjau gyventi širdyje, nuo ketvirto mėnesio. And as a soul, I start to live in my mother's heart. Ne, savo širdyje. Oh, sorry, and in that embryon's heart, I start to live. Jis užmiršo, kaip įsikūnijo. The translator forgot how to get into this world. Užmiršo. Yeah, he forgot. Ir mes širdyje gyvename iki pat mirties. So, and from that fourth month, when we got into mother's womb, we start to live and we keep living in our hearts. Jeigu tėvai pasikviečia sielą iš ten aukštai, if our parent take us from somewhere where we were very high. Ateina labai geras kūdikis. They're high in that heavenly planet, very good people. Jis bus labai geru žmogumi. That soul, that person will be very nice, very good. Tokio žmogaus kredo vaiko bus. The credo of that person will šūkis, be kredo. Kaip šūkis? Creed. The creed of such a person will be. Toks vaikas, kai gims ir bus žmogumi, jis sakys. He will say. Sakys, man gerai, kai jums gerai. He will say, I'm happy when you are happy. Toks žmogus ateina. It's such a person can come.
Toks vaikas džiugins visą gyvenimą savo tėvus. And such a child will make happy whole life their parents. Tėvai bus labai laimingi. Parents will be very happy. Nes atėjo iš aukštai. Because he came from very nice planet, you know. Pasikeitė tokia sąmonė. His mind is very different, very high. Tokių žmonių labai mažai ateina iš ten. And it's very rare. It's a rare soul that comes from that heavenly planet. Dažniausiai gimsta iš čia. Usually we take the souls what is around us. Kai aš pareinu iš darbo, when I come to my from the work, sakau, mylėsimės šiandien. And I say, we gonna make love. Žmonės sako, nelabai noriu. And wife says, I don't wanna. Nesvarbu. It doesn't matter. Šiandien mylėsimės. Today we gonna have make a love. No, aš noriu. I want. Aš noriu. Make love. I want. Su kuriais irgi susikūrė. That tornado as well comes during the process. Bet jis ten nekyla. It just that tornado, you know, don't go high. Tornadas eina pas kaimyną. It does go, you know, seną kaimyną. Sen old neighbor that tornado goes. Ir pasiima iš ten seną kaimyną. And it takes that, you know, old neighbor. Arba kaimynė. Or some other neighbor. Irgi ateina siela taip pat. And the soul comes in the same way. Gimsta vaikas. And the child borns. Ir vaikas sako. And the child say then. Man gerai, kai man gerai. He say, I'm happy when I am happy. Kaip norite, taip gyvenkite. You can live forever. Man gerai, kaip man gerai. I'm happy when I feel okay. Matot, kaip skiriasi. Ten sakė, man gerai, kaip jums gerai. You see how it's different from those planets people say, I'm happy when you are happy. O čia sako, man gerai, kaip man gerai. And from here people say, I'm happy when I feel okay. Jis nenorės gyventi dėl kitų. That's such a person, he don't want to live for others. Ir trečias kūdikis. And the third child. Aš pareinu vakare. I comes back home. Do some drugs. Kokainas. Kokainas. Arba vynas, degtinė. Or some wine, or some vodka. Vodka. Televizorius, porno. Yeah, you do some porno. Watch some porno. You like my wife. Su kuris? Yeah. And then the tornado goes down. Ištraukia demoną. And it takes the demoniac person. Gimsta vaikas. And then the child borns. Visi vaikai, kai gimsta, jų sąmonė dar neišreikšta. When a child born, every child borns, the mind is not even išreikštas, kaip pasakyti. Neatskleista, net neišreikšta. Yeah, they are not conscious, maybe. Jo. Yeah. Ar iš ten atėjo sila, ar iš čia, ar iš čia? It doesn't matter, the soul comes from the heavenly planets or like demoniac or from here. The conscious is sleeping at the... Kiekvienai mamai tas vaikas gražus. And firstly, until baby is very small, every child is very beautiful. Nes mes nematome dar charakterio savybių. Because we cannot see at the beginning the character, what kind of person came to us. Jie visi gražūs. Because babies, they are beautiful. Charakteriai prasidės, kai turėkės naktį mėgoti. The character will start when you gonna want to sleep during the night. Vieni vaikai mėga. Some kids sleeping like this, you know. Kiti atsikėlė naktį vieną kartą. Some kids, they wake up once, you know, per night. O kiti nemiega visą naktį, šaukia. And there is babies that they don't sleep at all night. Tai va, jeigu gimsta vaikas iš ten. So, if the child born from that demon planet. Jis sako. Lower planets. They are saying. Man gerai, kai jums blogai. Then this person say, I am good when you feel bad. Va, jis toksai. He's that like. Va, jūs dabar galite suprasti. So now you can understand. Kodėl pasaulyje yra įvairiausių žmonių? You can understand why so many different peoples are and lives in this world. Mes atėjom iš skirtingų vietų. Because we came from different lands, from different places. Su skirtinga sąmonė. With a different conscious. Va. Mes susirinkam į krūvą. We gather together, gather. Priklausomai pagal sąmonės tyrumą. And we are depends on our on how, kaip čia pasakyti, sąmonės tyrumą. Švarumą. On how pure or not pure we are. Šiandien jūs susirinkote iš aukščiausių planetų.
Here, definitely, you came from the higher planets. Jūs labai geri. Because you are very good. Tyri. You are pure. Gražus. You are nice people. Įdomus. You are interesting people. Kantrus. You are patient. Atviri. You are very open. Paprasti. You are very simple here. Galite išbūti čia. And you can stay here. Jums tai įdomu. And you are interested about such a things. Čia kalba apie jūsų išaukštintas charakterio savybės. And if you're interested about such a thing, that means that you have a higher mind. Bet šiandien tą pačią minutę. But in the same moment today. Yra žmonių grupės. There is some people. Kur? Who are doing like this. Using some drugs, alcohol and so on. Kur mušasi? When fighting. Kur eina vokti? Going to steal something. Sako, kažką nužudysime. I want to kill someone. Jis turi daug pinigų. Oh, it's rich. I want to. Kažką išprievartausime. I want to rape someone. Jo, tai vat vienu metu mes čia vis taip gyvename. So in the same moment, different group of people lives different lives. Ir paskui visi už tai turime atsakyti. And at the end, we need to, kaip yra atsakyti? Responsible. We get, pay for it. We repay, yeah. Yeah, for it, for everything we got, we need to, you know, yeah, repay. Paskui dar gyvam būnant ir po mirties reikia atsakyti. And even we, when we live in this life, we need to repay for our actions. And after we finish this life in this body, we need to as well. It's called karma. Tai yra karmos dėsnis. That's called karma. Ką pasėjai, tą pjauni. That means what kind of seed you put in the ground, that's gonna grow for you. Todėl jeigu nužudai. So if you kill someone. Karmos dėsnis sako. The karma said. Tave nužudys. You're gonna be killed. Jeigu išprievartavai. If you raped someone. Tave išprievartaus. You're gonna be raped. Jeigu apsivogi. If you stole something, stealing. Tave apvoks. You will be stolen. Todėl, kai ateina į mūsų gyvenimo problemos. So when some problems come to our lives. Ir mes nežinome, kodėl su mumis kažkas kažkaip pasielgė. And we do not understand why someone behaving with us so. Tai reikia žinoti, aš pats kažkada tai padariau su kitais. We need to realize that maybe in this life, another life, I did for someone the same. Toks visatos karmos dėsnis. It's kaip yra dėsnis? Įstatymas. Įstatymas? Kas žinot? This is the rule of this planet. It's the rule of the karma, how it works. Todėl mums niekas lengvai nepraeina. That it's, you know, you cannot pass easily. Todėl šitame gyvenime. So in this life. Aš grįžtu prie pradžios. I come back from to the beginning. Mums reikia išmokti būti labai geriems. So we need to learn how to be good persons. Mums reikia vertinti kiekvieną dieną. We need to take care of every we need to take care and live meaningful every single day. Reikia gerbti kiekvieną žmogų. We need to respect every single person that comes to us. Reikia kiekvienam žmogui tarnauti. And we need to serve others. Reikia išmokti nuraminti protą. We need to know how to make our mind quiet. Aš esu bhakti jogas. I am bhakti yoga. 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 Tai yra ryšys su Dievu. That means a connection with God. Bhakti. Bhakti. Tai yra tarnystė Dievui ir žmonėms. This is a service for God and people. Yra visokia yoga. There is many different yogas. Yra ashtanga yoga. There is ashtanga yoga. Karma yoga. Karma yoga. Budhi yoga. Budhi yoga. Visokiausių rūšių. There is many different kind of yogas. Tačiau aukščiausia joga. But the highest yoga. Yra bhakti yoga. This is a bhakti yoga. Kiekvienas žmogus gyvenantis šitoje žemėje. Every single person who lives in this world. Kada nors. Someday. Prieis prie bhakti jogos. He will come to bhakti yoga. Vienintelė sąlyga grįžti į dvasinį pasaulį. Because, kaip yra sąlyga? Vienintelė sąlyga. Reikalavimas. This is only condition. This is a rule how we can come back to spiritual world. Tapti bhakti yoga. We need to start to practice a bhakti yoga. Kad pamiltumėm kiekvieną žmogų kaip patys save. We need to love every single person as much as we love ourselves. Kad suprastumėm, kad mums reikia atsiduoti pačiam Dievui. We need to realize that we need to give our life for God.
Ir tam reikalinga praktika. And we need to practice. Apvalyti savo karmą. We need to, you know, clean a little bit our karma. Nuraminti protą. To make quiet our mind calm. Va ir tam procesui. And for this procedure. Padeda. Helps. Maha mantra. Helps Maha mantra. Šiandien mes giedojame tris žodžius. Today we was singing those prayer Maha mantra. Krishna, Rama ir Hari. Krishna, Rama and Hari. Krishna. Krishna yra vienas iš Dievo vardų. It's one of God, of many God's name. Šioje kūrinyje yra vienas Dievas. In this creation there is one God. Nėra 10 dievų. There is no 10 gods. Žmonės tik pasiskirstė, krikščionis, budistai, reiškia musulmonai. People in all. Just people dividing God, but just Christians or this or this is same, just name different. Visi tą Dievą vadina skirtingais vardais. God is same, just we are giving different names for Jesus. Someone saying Jesus, Buddha, or Buddha, Allahu, or Allah, Yahu, Yahu, Krishna, Rama, Krishna, šitai Achyuta, Nrisimha. Aš galiu vardinti tūkstantį vardų. God has thousands of names. Dievas beribis. Because God beribis. Endless. Endless. O. Kiekvienas vardas reiškia tik jo savybę. Every single name, different name, it has a meaning of his savybė. Character. Kiekvienas iš jūsų turbūt turi po porą vardų. Actually, and you yourself, you have not one name. Kas turi du vardus? Who has two names, for example? Kas du, tris vardus turi? Who has two or three? Jūs krikštijo. Did you got baptized? Ar kam nors krikštijo? Is there someone baptized? Ar davė vardą? Gave name. Yeah. Paskui mama davė pasirašę. Then mother gave in a passport. Paskui jeigu jūs krikščionis, jūs dramavojo, dar vieną vardą įrašė. Then if you're following the Christian tradition, you got, I don't know, dramavonė, how does it mean? What is called the second? Communion? Yeah, Confirmation. Yeah. Dar kitaip kažkaip jūs vadina draugai. And sometimes we got some pravardę. Friends call as in some nicknames. Taigi mes jau patys turim po kelis vardus. So even we have few names. Tai Dievas turi begalybę vardų. So God, he has all many names. Tai Krishna reiškia patraukliausias. So Krishna means the most attractive. Rama reiškia visą džiuginantis. Rama means the most joyful. Dievas gyvena, viena iš jo formų yra mūsų širdyje gyvenantis Dievas. One of the form that God has, it's in our soul, our hearts. Kai mes girdime sąžinės balsą. When we hear that heart saying something for us. O visi girdime. And actually everyone hears that. Tai yra jo balsas. This is the God voice. Ir Hari yra meilė. Hari, that means love. Tai va, Maha mantra turi 16 žodžių. So that Maha mantra, it has 16 words. Kai mes sakome Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari, mes sakome, o visų patraukliausias. So the meaning of this mantra is all the most attractive. O visą džiuginantis viešpatė. O visą džiuginantis, kaip būtų, angliškai. O the most joyful. Leis man tau tarnauti. O God, please let me serve you. Mes turime 10 rankų, 10 pirštų. We have 10 fingers. Dvi rankas. And two hands. Čia yra mūsų praeitis, tai yra mūsų ateitis ir dabartis. The right hand is our future. Čia mūsų praeitis. And this is our past. Čia chiromantija. This is that science mean chiromantija. Vidiniai delnai va šitie. Inside our palms. Yra mūsų vidinis pasaulis, ką mes galvojame. It's our inner world, it's written what we feel inside. Čia žinot, tai yra visos linijos, likimo, gyvenimo, sveikatos linijos. And there is lines of our, you know, successful heart lines and so on. Atsispindi, ką aš atsinešiu ir kas dabar vyksta su manim ir kas bus. This is a painting, what's gonna happen with me, what's happening now with me. Čia yra išorė. And this is outside our life. Tai reiškia, ką aš išgyvenu, kas su manim vyksta už kūno. That means what is happening, what will happen. You know, from the outside with my body, what kind of thing I will get. Todėl, jeigu čia susižeidžiame kažkur, tai įkanda, nusideginame čia viduj delno. So, for example, if we get hurt, get burned outside or inside. Mes galime žinoti, kokios problemos vyksta su mano vidumi arba su išorė. We can understand what kind of problem is happening from outside or inside our world. Šitas pirštas esu aš. This finger, it's me. Čia.
Dėl to, kai mums gerai, mes rodome taip sakome, va. So if we feel good, we say like this. Kai blogai sakome, va. When it's not good, we doing like this. Tai vat jūs galite pasižiūrėti šitą pirštą, čia esate jūs ir pamatyti save. Čia visas mūsų gyvenimas, visa išvaizda mūsų, va šitas pirštas. Va. So, if you wanna see yourself, yeah, you can put this finger like this and watch. This is you. Va. Šitas pirštas. And this finger. Čia yra mūsų egoizmas. This is our ego. Čia sudėtas mūsų pyktis. This is our anger inside. Todėl kai pykstame ant vaikų, sakome niu, niu, niu. So when children are not good, we're doing like this. Aha. Sakome, nedaryk, barsiu, mušiu. We say, don't do like this. Gazdiname. We are scared them. Čia žina bloga energija. Because the bad energy goes from this finger. Kartais mes sakome, va, tu durnas. And sometimes we say, oh, you do be silly. Va, nes žina blogas. Because the, it's kind of bad finger. Su to pirštu mes medžiojame, medžiotojai nušauna žvėrį. With this finger we shoot. Ir su to pirštu nušauname žmogų. And we shoot people with this finger. Su to pirštu sakinėju, sakau, eik ten. And we are, you know, moving, so go this, do this. Šitie pirštai patys negražiausi pas mus, pasižiūrėkime. And these fingers the most not beautiful. Yeah. Va. Nes čia ego pasireiškia, aš noriu valdyti. This is our ego in these fingers. Šitas pirštas. This finger. Čia yra mūsų gyvenimas. This is our life. Jis pats ilgiausias. It's the most long finger. Tai reiškia, aš per savo gyvenimą galiu pakeisti viską. It means that with this finger I can change everything what's happening with me. Aš galiu įveikti save, pakeisti save. I can change myself. Aš galiu įveikti egoizmą. I can beat the, my ego. Aš galiu susitvarkyti su šeima, nes sekantis pirštas yra šeima. This is family finger, so I can help for my family, you know. Ir galiausiai čia yra žinias, Merkurijus, mažiukas pirštas. And this is the knowledge what I have. Aš galiu viską išmokti. I can learn everything. Nes aš ilgai gyvenu. Because I live a long life, so this finger can help for others. Štai kokia mūsų pirštų reikšmė. So that's the meaning of our fingers. Mes turime tris falangas. And we have three phalanges. Tai reiškia vietos, kur mūsų pirštai lenkiasi. So three places where our fingers. Čia yra pagrindas, kur pirštai yra storiausi. And this is the pagrindas? Base. Base, where our fingers are the thick. Šitoje vietoje, pirmoj falangui, this first phalange. Atsispindi mano darbai. It's my things, what I do, my work. Ką aš darau? What I'm doing this life. Čia, šitie. Šitie, this, here. Antra falanga. The second phalange. Ką aš kalbu? What I saying. Jeigu meluoju, apgaudinėju, keikius, pykstu ant žmogaus, žodžius išreiškiu. If I'm lying, if I'm saying something bad for other people. Tai bus problemos, aš įsipjausiu, įkas, lūštoj vietoj pirštas. I will have problem with these places. I gonna cut or someone gonna bite or gonna broke these places here. Ir gale, galiukai, yra mano mintis. And the last, those points, it's our thoughts. Ką aš galvoju? What I'm thinking. Pirštai smailėja, matėt? And you see, fingers get thinner like this. O moteris kartais užaugina tokius nagus. Sometimes women get very long nails. Va, tu jūs pratęsi dar savo mintis. So they kind of, kaip pratęsi jūs? Extend the thoughts. Sako, aš negaliu plauti indų. They say, oh, I cannot wash dishes. Nes nulūšt nagai. Can I need to take care of my nails? Negaliu plauti indų. I cannot, you know, clean the floor. Sako, tėtė, gal gali išplauti. Maybe you, father, you can do this. Nieko negaliu daryti. I cannot do anything. Nes tokie nagai. This is my nails, you know. Faktas, kad moteriai nereikia tokių nagų. It's, you know, it's for women you don't need. Jis nebegali atlikti savo pareigų. If she cannot do her duties. Jis negali tik iš pykčio braižyti vyrą. And she, when she get angry, you know, she can do like this for husband. Taigi, so, kaip nuraminti protą savo? So, how to get calm in your mind? Čia yra Japa Mala. This is Japa Mala. Čia yra 108 karoliukai. Here is 108 beads. Tai yra telefonas. This is a phone. Jūs turite daug telefonų. You have many phones. Jūs priklausote kažkokiam tinklui. You belong for some company. Jūs mokat mokesčius. And you pay money for him. Bet jis išsikrauna. But you know, the phone, they come, sometimes battery go off. Keičiasi modeliai. And you know, the models changing. It's getting, the phone's getting old, so it's by sąskaitos. New. And the bills comes. Jūs matote vaizdus kažkokius. Through the phone you can see some pictures. Skambinate draugams. You can connect friends.
Bet jūs negalite paskambinti kosmosą. But you cannot call to cosmos. Čia yra telefonas. But this phone. Kur neturi operatoriaus. It doesn't have, it not belong for any company. Aš negaunu jokių mokesčių. And you don't need to get and pay any bill for it. Jis niekada nesugenda. It's never broken. Aš galiu paskambinti pačiam Dievui. And I can call via this to God. Kiek kartu mantra. Then I pray, then I say mantra. Tai va, norint pakeisti save. So if you want to change yourself. Norint atverti širdį. Even you want to open your heart. Norint išsivalyti nuodėmes, kurias padariau praeityje. If you want clean the sins what we did in the past. Norint išmokti susikoncentruoti. If you want to learn how to concentrate. Norint viską suprasti. And if you want to learn how to understand everything in this world. Norint nurimti. If you want to get quiet. Norint viską suprasti. And if you want to understand everything. Norint visus mylėti. If we want love everyone. Reikia skambinti. We need to call. Reikia pasiimti šitą telefoną. We need to make a call. Uždėti ant šito piršto. We need to take this phone, put čia on this finger. Čia yra gyvenimo pirštas. Put on the finger where is our life. Reikia man pačiam. And for me, I need to do by myself. Keisti savo gyvenimą, aš lipu ant gyvenimo, aš, čia aš, čia gyvenimas. This is me, this is my life. Lipti ant tos vietos. I put the feet, I just do step on my life by my own. Ir kartuoti. And chant. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ir ten sekančių. And then put another. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ir taip pat ant kiekvieno karoliuko. And go step by step, you know, move those. Kai aš einu per kiekvieną karoliuką. And go round. Aš atsijungiu. I disconnect. Nuo materialaus pasaulio. I disconnect from this material world. Aš laikinai užmirštu darbą. And temporary, but I can forget, you know, my job problems. Aš laikinai užmirštu, kad man skauda. I temporarily can forget that I have some pain inside. Aš laikinai užmirštu, kad man kažkas, mane kažkas nuskriaudė praeityje. I can forget that, you know, someone hurts me. Aš nebebijau ateities. And I'm not scared about the future. Aš visiškai nurimstu. I get quiet. Aš išsivalau savo nuodėmes. I clean my sins. Ir jeigu aš skiriu vienoje paroje 10 minučių. And if I spend at least 10 minutes per day. 10 minučių užtenka dapyti vieną ratą. 10 minutes is enough to chant one round. A kiekvieno rato kartuojant 16 tų žodelių mahamantros. If you chant those 16 words for one beat and 108 times I 10 minučių garantuoja. 10 minutes guaranteed. Kiekvieną dieną. But every day it's guaranteed. Kad už metų laiko. It's guarantee for you that after 1 year. Aš pasikeisiu. After 1 year I will change. Aš pasikeisiu tiek. I will change so much so. Kad aš suprasiu, aš gyvas. I will understand after a year I am alive. Aš gyvas. I'm real. Pirmą kartą gyvenime aš gyvas. I exist. Už metų laiko. After 1 year. Kiekvieną dieną. But every day 10 minutes. Jeigu aš noriu daugiau. If I want more. O mes norim visada daugiau. We usually want more. Aš noriu daugiau pasikeisti. Man reikia kai čia atėjau, va taip einu, iki čia atėjau. If I want more. Tai reiškia, aš išėjau mišką. That means I went to forest. Man reikia grįžti namo. But I need to go čia back. Čia mano namai. Einu atgal. Aš apsisuku į galą, einu atgal. And I need to go back the round, next round. Jeigu kiekvieną dieną sukalbu du ratus. If I chant 2 rounds per day. Tu už metų laiko. After 1 year, every day 2 rounds. Man nebedaro įtokos metų laikai. I do not really care what kind of weather is outside, what kind of season is. Mano sąmonė taip transformuojasi. My mind is transformed so much. Širdis taip atsileidžia. And my heart is, kaip atsileidžia? Softens. Ka man gražu žiemą. That I feel that winter is very beautiful. Kiekvieną dieną. Every day. Žiemą. Ar ten šalta, ten sninga. It doesn't matter snowing or not snowing. Man gražu pavasarį. It's beautiful springtime. Man gražu vasara. And summertime is nesvarbu, good. Nesvarbu, kiek yra karščio lauke ar lyja. It doesn't matter for me what kind of temperature it is. Man gražu rudenį. It's beautiful during the autumn season. Man kiekvienu metu laiku gražu. Every day it's beauty around me. Enjoyable. Kiekvieną dieną man gražu. I just feel enjoyable every day. Man nebeturi įtakos nei diena, nei naktis, nei vakaras. I feel that it doesn't matter day or night for me. Man nesvarbu, ar aš esu prie jūros ar čia.
It doesn't matter for me, I'm here or somewhere. Yeah, you transform yourself. Jau noriu daugiau. But if I want even more. Reikia į trečią ratą. Then you need to do the third round. Jeigu einu trečią ratą. Ratą. If you do three rounds per day. Tu užmetų laiko. So after one year. Žiūriu, koks gražus vyras. I start to see, oh, my husband so beautiful. Koks jis geras. And my husband so good. Kodėl aš tik metų nemačiau? How happened so many years. Koks jis geras, kokia aš durna nemačiau, kad turiu savo vyrą. I haven't seen so many years that my husband so good. Už metų laiko, tu turi metų. One year. Aš sakau, aš tave myliu. And then I start to say, oh, I love you. Jis sako, aš tave visą laiką mylėjau. And husband, I loved you all the time. O aš sakau, tik dabar supratau. And I say, oh, I realize only now. Po trijų ratų. After three rounds. Aš žiūriu, oh, vaikų turiu. And I see, oh, I have children. Kodėl anksčiau nemačiau. And I think, why I haven't seen it before. Po trijų ratų pasikeičia mano samprata į savo artimus. And after three rounds. Fuf, kaip čia pasakyti, pasikeičia samprantą. Suvokimas. You're changing your understanding about things that's going around you. Tačiau, jeigu aš einu keturis ratus. But if I take four rounds per day. Tai jau pusę valandos. It takes half an hour. Pusę valandos. Mes neturim laiko, pusę valandos. We don't have time, but if we take four. Bet ir televizorių skėčiu dvi valandas. But in front of TV we are spending 2 hours. Gal reikia mišiau iš jų biškį. Maybe you know we don't need more time. Ir einu keturis ratus. And then I chant every day 4 rounds. Jeigu aš kalbu keturis ratus. If I chant. Kiekvieną dieną. 4 rounds. Metus laiko. Daily. Metus laiko. After 1 year. O. O. Prabunda pas mane intuicija. Intuicija. Aš pradėjau jaust, kas įvyks su mano gyvenimu. I start to feel inside what's going to happen. Draugas, mano vyras prasideda draugą. My husband invites some his friend in the house. Čia sako, mano geras draugas. And the husband say, oh, this is my good friend. Aš taip žiūriu į jį. And I look at this friend and I say, no. Jis tave apgaus. He's gonna lie to you. Vyras sako, iš kur žinai? And husband says, how do you know this? Aš sakau, keturis ratus ratu. Pas mane intuicija. And you say, I have intuition now. Aš einu į darbą naują. And I know, I'm start new job. Šefas sako, daug dirbk. And some owner says, oh, you need to work a lot. Daug mokėsiu. I will pay you a lot. Atsiduok kompanijai. You give up your life for the company. Aš duosiu tau $10,000 į mėnesį. I will give you $10,000 per month. Aš sakau, meluoji. And I see, hey, you liar. Iš kur sako, žinai? And the owner can say, oh, how do you know that I'm lying? Keturis ratus kartu, va. And you say, I can't go around per day. Jis sako, tikrai aš meluoju. And the boss can say, yeah, I'm lying to you, I'm lying. Va, taip intuicija įsivysto. Then intuition starts works inside you. Tačiau, jeigu mes kartuojame 16 ratų. But if we chant 16 rounds. Aš kartuoju 16 ratų. I'm chanting 16 rounds. Jis kartuoja 16 ratų. And she's chanting 16 rounds. Mano žmona kartuoja 16 ratų. And my wife, she's chanting 16 rounds. Ateina žinojimas. Then the knowledge comes. Laimė. And happiness. Ramybė. And peace. Supratimas. Understanding. Gyvenimo vertybės. And the value of life. Ateina tokia ramybė, kad nebijai palikti tą pasaulį. You become so peaceful, so you do not care anymore to live this world. Ateina supratimas, kai gyveni amžinai. You understand that you actually live forever. Supranti, kad gyvenimas yra amžinybė. You understand that this life is your life is forever. Supranti, kad gyvenimas yra žaidimas. And you understand that life is a game. Kad mums reikia tik žaisti. And you need to play it. Kad čia labai įdomu. And it's very interesting game. Mes turime būti kaip vaikai, kaip Jėzus sakė, būkite vaikai, jiems dangaus karalystė. And we need to be as a children, you know, we need to play as they play. Jesus said it, be a child. Tas nebelieka jokio darbo. Then, you know, you don't have any serious job. Lieka tik kūryba.
then you create, you become a creator. Tarsi mūsų gyvenime ateina dvasinis mokytojas. And then in our life comes spiritual master. Kuris paima mane už rankos. Who takes me to my hand. Ir veda į dvasinį pasaulį. And leading me to a spiritual world. Štai ką duoda Japa Mala. That what it gives this Japa Mala. Todėl aš su juo nesiskiriu. That's why I it always with me. Ar aš važiuoju mašina? It doesn't matter if I'm going. Aš laikausi. I'm, you know, in my hand. If I'm flying, it's in my hand. Kur aš bebūčiau, laikausi už Japa. Wherever I am, Japa with me. Kai ateina ligos. When we get sick. Mes turim pasiimti Japa. We need to take this Japa Mala. Kai mes jau laukiame mirties, gulime lovoje. And when the death coming to us. Reikia pasiimti Japos. We need to take these beads. Nes tik kartuojant šventus Dievo vardus. Because only when we are chanting the holy names. Ateis ramybė. The peace will come to us. Ir mes nebijosime išeiti. And then we're not gonna be scared to leave. Todėl mes atėjai išeisime su šypsena. We will go with a smile. Ir mes gausime dvasinį kūną. And we will get a spiritual body. Mes sugrįžime pas Dievą. We will go back to, ir amžinai būsime laimingi. And we will be happily, we will be happy forever. Aš labai dėkingas, kad jūs šiandien atėjot. Thank you very much that you came here. Jūs esate labai nuostabus. Oh, you are so wonderful. Jūs tokie geri. You're so good. Man labai smagu, kad Odeta sugebėjo tokius suburti draugus. I'm so happy that Odeta, you know, gathered us here today. No, jinai yra didelė mokytoja. She is a big teacher. Nes tik toks žmogus gali rasti tokius draugus. Because only such a person as Odeta Mataji, only she could find such a beautiful people and gather us here. Aš labai laimingas, kad jinai turi tokią gražią šeimą, vyrą, sūnų, dukrą. I'm so happy that she has a beautiful family, wonderful husband and kids and child. Kad jinai čia gyvena. And that she lives here. Kad jūs šviečia. And she, you know, give knowledge for you, for people. Tai aš noriu jūsų visų vardu jai padėkoti, nusilenkti. I wanna say thank you for you. Palinkėti jai. And I want to palinkėti. Wish to her. Jai ir jums visiems. And I want to wish for all of you. Būti laimingiems. Be happy. Tik laimingiems. Just be happy. Būkite laimingi kiekvieną dieną. Be happy every single day. Kiekvieną akimirką. Every moment. Nes tas gyvenimas toks gražus. Because this life is so beautiful. Ačiū jums. Thank you very much. Hare Krishna. Jeigu kažkas norės, aš galėsiu padovanoti Japa Malą. If someone got interested about this Japa bead, so we can give you as a present if you would like to, you know. Gal kažkas neturi, gali, nu, gali. If someone doesn't have, so you just can, you know. We will give for free. Aš turiu daug. I have many. Jeigu kažkas norės, galėsiu padovanoti. So if someone would like to, yeah, please come. Kaip jūsų vardas? Inesa. Inesa Mataji, Harimo! Tai duosiu čia dar kalendoriuką, čia yra mantra parašyta. Ačiū.